Noriu tą Berchainą, tą vadinamą. Ten žmonės sako, klubų meka, ten technosostinė. Yra visokie dark roomai, ten kur pisa žmonės. Man buvo biškiai toks labai, mane paduchino grupelė gėjų. Britai, urodai. Čia senai buvo. Ką čia per struškės? Jie tingiausia buvo kaip tėvas, pamatėm aš. Švegvaro, kai čia per geležinkelis. Man tas tongus galėtų būti, tipo, prezidento kažkada ateity. Ir esmė tame, dar buvo vienas, kročio, šudaburnis, tipo. Ir visi mane žiūri, aš taip atsėdo ant galo, aš nais motorikė, buu, iškėliu tą vienkę, važiuoju, per daug užsilinkiu, ir ta motorikė man atstojo taip, žinai, taip, ant galinį ratą taip stovi, o aš dugną užspaudęs, negaliu paleisti, ir bėgu, na, ta motorikė, tai per gatvę, tiek tai sartai, ir aš bėgu. Tai kur tas babkės, kur tas vargšys tavus, kur tas gėlėjimas, kurio nekas netausu. Tai kur tos tarškos ir mėgos, tu šiai vidurės, tai kur tas liftas į rojų, tai kur tos durys, ką? Tai kur tas rekordinės tūkas? Jo, mes ką tik 10 minučių podcast'o į nieką įrašėm ir tada mūsų operatorius sako, ble, sorry, hebra, sorry. Ir Dovis sako, ble, žiūriu, kad not recording per visą ekraną parašyti. Bet tyliu gal, Alma geriau žinot. Bet jo, tai žodžiu, iš naujo pradedam, sveiki visi, pirmas podcast, labai smagu. 21. Jo, 21, ir esmė tame, kad aš vis dar esu ir stand-up komikas, noriu priminti visiems, kad darau turą aplink Lietuvą, suku paskutinį ratą. Dabar buvau Kėdainiuose ir Mažeikiuose, buvo du nuostabūs vakarai, iš tikrųjų aukščiausio lygio, tiek iš mano pusės, tiek iš publikos. Aš dabar esu jau gal kiam kažkelina pasirodymą darau šitą programą, tai su tobulai ją nusišlifavęs, tai labai smagu, kad eina bilietai, kad parsiduoda jie, tai norėčiau, kad parsiduotų ir visi likusieji. Tai ateikit, aš būsiu Mažeikiuose, Plungėje, Šilutėje, Druskininkuose, Kaune, Druskininkuose būsim kartu su Viktoru, ten bus šis topinis vakaras. Kaunas, Utena, Panevėžys, Šiauliai, Kaunas vėl, užmės posterį ant ekraną, pamatysit, biletai yra po šito video. Kiek vienas savaitės stand-up'ose? Nu, ne, aš taip numarau kokias 3 dienas šilės, tada savaitę perrūkau, kad vėl pamatysit, okay. Mums šilės, taip ar taip gaunasi. Nice, nice. Žodžiu, viskas smagu, tikrai labai, labai geriau. Nebepasakosi apie tą mergą. Ai, tikrai. Jo, antiek. Bet šiaip taip jokinga, mes dabar turim antrą kartą patį pasukalbėti. Mes dabar, jeigu ką mes žvengėm, bet mes jau vaidinam, kad žvengėm, mums nebėra jokinga. Jo, mes jau pažvengėm bet, natūraliai prieš tai dabar. Bet čia tik tais kokios 10 minučių. Max, jo. Čia 10 minučių, po to jau natūraliai vėl žvengėm. Bet sako, mano programa yra antiek užkrečianti ir antiek gera, kad viena mergina man vakar parašė. Literaliai važiavau į Kėdainius, kad antrą kartą paklausyčiau už tos programos. Labai puikiai. Rašau, geras, ačiū tau labai. Glosto širį tokie poelgiai ir pagirimai. Tada man rašo, dabar laukiu spalio 20 Druskininkus. Ir aš toks, o čia jau nebėr periskimas kažkoks. Aš nežinau, kur yra riba, kur čia jau nebesuprantu, ar čia fanas, ar čia jau yra periskitas. Bet labai malonu, aišku, vis tiek čia jokauju, bet... Kai pasirodysim Druskininkuose, nežinau, tave Dubline sutiksim kokiam pasakyti, ar kai busim skrisi. Bet šiaip čia nais, čia toksai, kaip žinai, būna filmas kažkas labai patinka ir taip nori žiūrėti dar kartą. Tai čia, manau, kad vis tiek stand-upas tai irgi kind of turinio vienas, kurį gali norėti daug kartų matyti. Tai jo, gal, nežinau, tai, jeigu dar 4 kartus nuėsit, kaip Dovis sakė, aš... Galėsiu tiesiog, ką tam pasakyti? Jeigu Markis susirgs, tai galėsiu bus girdėjus daug kartų. Tai galėsiu žmonės tam dabinti realiai. Tai jeigu každa vietoj žmonės užlipsiu kaip mergina. Bet šiaip iš tikrųjų, tai aš žvengiu, bet aš esu tokia situacija, nes aš kaip Marko girdėjęs, esu 4 gal kartus šitą programą. Ir iš esmės, nu, nes būnam, žinai, ten Nidoje girdėjau du gal, dar kažkur Šiauliuose, sakau, ne. Tai man tai labiausiai patinka tas, kad jisai paskas į pradą barį ir aš jau pradedu žvengiu. Aš jau žvengiu vienas, ir sakau visiems, su ko sėdžiu, žvengiu, žvengiu. Tas būdė, kur kažkas klepa, dabar. Arba būna, pažiūrėjau, pradeda kažką vietą žvengti, sako, pala, dar sako, dar nežvengiu, dar sako, dar bus jau. Nes būna baisu, kad kai žvengs, neišgirs tą ratą. Paskutinė tagi. Aš tai ir dar pareinu. Bliat, man irgi vakar Kėdainiuose nulipu, pareinu tokios dvim. Nu, blėt, jau netoli, jau moteris, gal apie 30. Netoli, jau moteris. Senio, kad aš netoli. Ne, nu kaip yra, aš skaitau, kad panelė yra kiek, jau kai 26, 27, tada moteris. Nereikia, sako, vadinkim visas, tipo, moteris. Panelė, moterim. Arba visas moteris moterim, arba visas merginas. Žmogus su papais plaukiais ir pizdana. Tu turi išsirinkti vieną žodį ir naudoti, sakai. Ir nesvarbu, kiek metų ta. Jis žmogus su ilgiais plaukiais papais ir pizda, taip sakai. Ir nesvarbu, koks amžius, taip sakai. Ateisi draugo dukros, pažiūrėt. Bet apie rausnamą jūnas galiu skaiti tiesiog, kad su papais ir pizdo, negaliu apie ilgus plaukus niekus. Bet žodžiu, prieina prie manęs ir tokia, nu žiūrėk, keletas pastabų. O jau, man pastabos gal labai patinka žmonių, kurie Kėdainiuose gyvena ir klauso stand-up'o kartai metus, man pastabos labiausiai tinka iš tokių žmonių. Sako,
Biški garso, daugiau norėjusi. Po kokio atsidėjo, blėt. Vis laik kalbėjosi ten su draugiai atsėdus, po kokio dar garso. Sako, nu čia mes tos dvi, kur daug kalbėjomės, atsiprašau, ten mūsų biški užvarėjimo, jau draugiai ateina atsiprašyti, tipo kažką. Sako, nu tai nieko tokio būna. Ir jokinga, gerai, bet norėjus tokio, žinai, kartais, kai tu šaudi bairį, kad tokį šautum dar biški kažkokį daugiau, kad mes su draugiai tokios būtume grinai, grinai, buvai. Ir aš toks stoviu, bet ką, esi, ką man padaryti reikia, kad tu su draugiai dar... Ir Markas, labai neužbėga, galvoja, skama, grinai, grinai. Ir aš toks stoviu, žiūrėjau, sako, blėt, gerai, sako, atsižvelgsiu, pagalvosiu viso gero, tipo, nu, jau, kas čia kūro, ką tik man sakyta, kad... Tu dabar turėsi galvat bairį tokį, kad... Atsakyti, grinai. Atsisekančia, kada šitą... Tu dabar turi galvoti apie jas, išanalizuoti jo asmenybės, kiek įmanom, ir pagalvoti, kurioje svietoje abis tu ar tenai sakytų, grinai. Bet gali būt, kad man reikia važiuoti Kėdainis pusį metų pagyventi, kad aš jų miestą suprasčiau ir tiesiog kažkokį bairį šaučiau apie Kėdainis, kad jis turi būtų grinai kaip Kėdainis. Reikia pabandyti su savivaldybė kažką pakalbėti, kad Markai ištūstume, mums atsiųstų kitą, tai pakeitytų. Iš Kėdainį jokingiausia. Kad būtų. Kėdainį. Padarytų savo, dar pabandom iš naujo kaip Eurovizijos atranką. Arba šiaip būtų įdomu su Latvija kažką tokio padaryti. Jeigu turėtų Latvija kokį podcastą, būtų įdomu. Markas nusiristų į Latviją. Mes žinai ką kalbėjom. Mes kalbėjom, kad būtų jokinga, jeigu Kerbelis pradėtų bandyti Lenkų rinką eit. Jeigu sugalvotų kažkas frazės, taip pat ten... Ne, Kerbelį būtų žiūrėjai lengva, nes jisai per savo bairį panaudoja šešis žodžius. Tai lengvai išmokų lengviškai. Aš dėl to ir sakau, kad čia būtų jokinga, kad jisai bandytų. Bet jeigu jam pavyktų ir jis lengvai sulauktų dėmesio, nes ten didelė, taip iš tikrųjų. Šiai būtų įdomu paimti Kerbelio programą, visas žodžius išrašyti ir mano ir pažiūrėti. Kerbelio visą valandos programą yra kaip mano du bairiai, tik pat žodžių turi jau. Čia jau toj prasidės moksliniai tyrimai, komedija. Bet šiaip overall, Žilvinas Kerbelis irgi sukstūra, tai labai kitokia komedija, nuėkit pažiūrėkit visiškai, pavyzdžiui, kitoks komikas negu aš, tai manau labai įdomu žmonėm nait palyginti, nes tiek pat jokingas, tiek pat viskas taip, bet tiesiog visiškai kitaip negu aš, tai pavyzdžiui, ar ten tipinį komiką. Negu dauguma. Negu dauguma tipinių komikų. Gal artimiausias. Vanila kyla. Kažkas į tą pusę jokį vanilą. Bet irgi skiriasi, nu ta prasme, avangardas. Taip, niša. Avangardos jau. Tai pabandyk. Bet žiūrėk, pagalvok, jis būtų Lenkijos rinkoje ir jeigu Lenkai tai vadotų jam dėmesio ir tiesiog, nežinau, gautų jis ten, žinai, susikūrų savo auditoriją, tiesiog kaip mums būtų jokinga. Kaip mums būtų jokinga žiūrėti Kerbelis lenkiškai. Ta prasme, Lenkams būtų jokinga, okei? Okay? Lenkai juoktus, čia kažkoks taip bando įkalbėti. Yeah. Bet su Tomošo pagalba jam laisvai įmanoma. Tomašas apšylėtų Kerbelį, karočią lengviškai ir tada kitas ateina. Su Tomašo pagalba pristatytų jį, kas čia toks, kad tavo komedijos avangardas. Kur Kerbelis būtų ksiai. O Kerbelis tiek nesavęs darytų flekus ten žongliruoti. Kerbelis toks... Ja pridoliu. Sato, kurva. Bet įsivaizduok, jeigu Tomašas jį normaliai pristato. Ja, visiškai... Tiesiog, sako, komedijos avangardas. Jobžai, dobžai. Primeluoja, kad ten Baltijos šalyse įvertinas, kad laimės visokius ten davanojimus ir taip toliau. Ir eina su ilgo odiniu kostiumu, tai su to baltu. Reikia tik sukloti vieną promo video, kad išparduot bilietus Lenkijai, kad Varšuvai padaryti. Bet vieną užtektų promo video gero. Ne, tiesiog vieną video, kurį leisim ant reklamos Facebook'e ir patas suktum. Jo, Lenkijai didelė šalis, ten parduotum tos bilietus. Ir būtų labai jokingas performance. Yeah. Žiūrėjau, jeigu klausysit, arba pasakysit, jeigu paklausytum, paimt šią idėją. Nusiuskit, kas klausot, Kerbelį ir Tomašai. Tai va, Lenkija netoli Vokietijos yra, aš buvau Vokietijos, nei. Buvau Berlyne dabar, grįžau čia prie tą savaitę antradienį vakarą. Ir buvau kiek aš ten 4 dienas, variau taip grinai patūsint. Ir noriu tą Berhainą, tą vadinamą. Kaip ten žmonės sako, tas Berhainas yra tas didelis toks klubų meka, ten technosostinė. Tai nuvariau aš ten antrą kartą jau, pirmą kartą man labiau patiko, antrą kartą netaip patiko, nes kažkai muzika buvo prastesnė, bet žmonės man ten labai rašinėjo, kaip buvo apsirengęs, kaip ten kas atėjai prie durų, kaip ten buvo viskas, kas ten viduje dedas, tipo. Tai visų pirma, aš antrą kartą jau seniau bandžiau ten porą kartą per naktį, neįleisiu, po to nebandytų, o dabar antrą kartą jau ir iš pirmą kartą leido, tai po to kalbėjau su įvietinė pana Lietuvė Berlynė, kurį vienas sakė, biškiai yra jūs paprastė, tipo, leidimas, tipo, nes seniau būdo liepdu ir telefonus visiškai palikti striukį, tipo, net neleisiu nešti klubą, dabar jau tik užklijuoja kameras, leidžiasi nešti. Ir sakė, biškiai tikrai ir atleidė vadeles, tipo, tai tikrai kas labai jau norit, tai pabandykit, nueikit. Aš ką buvau apsirengęs, tai tiesiog paprasčiausiai ever, tipo, kaip galima rengtis. Unboxing video. Unboxing video arba vlog
blogą daro. Nu, taip, nes labai daug sukrito klausimų, nenorėjau visiems rašinėti. Vienai žinau, kad biškį neįdomu, jaučiu, Dovi gali biškį įdomiau, kai klubuose dirbęs ir mėgsta kartais patūsinti. Ne, ne, tai įdomu. Ir žodžiu, tipo, ten visi galvoja, kaip čia apsirengti, bičiai būna, ten akis dažosi, su drugeliu rankom sukibeina, kad ten kaip gėjai atrodo, nes tipo, daug gėjai, žinai. Mm. Bet kaip tik visi overdressin ir susifeilino, tipo, nes ten realiai kovo prašiau reikia įtrengti. Aš jau apsirengęs su Naiko šortais savo salės, kuris salė einu. Gerai, tipo, jo, Naiko šortukai, juodi Naiko kėdai, su kuriais visai varu belino, juodi paprasti Naiko kėdai. Maikė, ble, kažkokia pilka ir striukė iš H&M'o, tokia viški juoda už 2 eurų, ble, nuo lietaus paprasta, tipo, žinai, ir eik su kuprinėm, su tautbegais, prisikišę kažkokių daiktų, taip toliau, nes ten kaip tik jie mato, kad tu nebėjai su kupščia, ten turi gal šių rūbų persirengimų, žinai, ir taip toliau, jie tada liberaliau žiūri. Tai mes atstojom tiesiog, kad sukamus paklausė dviesę, tipo, dzvai, tipo, kiek jų metų, mes pasakėm, 26, gerai, gero vakaro, tipo, gero ryto, mes ten ketvirtą ryto atvarėm. Nu ir nieko ten įeini, didelis miliškas klubas, labai daug žmonių, visi tūsina žiauriai, ten pirma salė yra tiesiog juodas, visiškai juodas, bet kaip intensyvus techno, tai čia visiškai ne mano tema, iš karto jau trečiam aukštį yra panorama bar, ten tiesiog house'as groja smogesnis ir tiek, nu ir tiesiog balevoji, tam aikštai po to klubais ganėtinai didelis, įdomus visai, toks diverse, daug visokių vaizdų, bet nieko ten tokio žiauraus neprisižiūri, kaip ten visi kalba, ten yra visokie dark roomai, ten kur pisa žmonės, bet ten nenori neini, taip, koks ir tu mažnai ten. Tai žodžiu, bet man buvo biškai toks labai nepaduchino grupelė gėjų. Jo, tokia buvo nemaloni situacija. Man, aš pasijaučiau kaip, nežinau, blogai pasijaučiau, kad nėra keistai. Žodžiu, turėjau tą pederaskę, jie buvo pilna ten cigaretės, telefonas, dar viskų dalykų pridėta. Ir aš, karočia, draugė įdėjo akinius tipo, į tą pederaskę. Ganėtinai brangius, tipo, kur ten pizda nebegaminai, ten buvo taip labai svarbus akiniai. Ir aš jos pamečiu. Ir aš galvoju, blema, jau čia tūlikį iškrito, žinai, tipo, ten buvo atsisegęs, tipo, taut bega, tą pederaskę, žinai, ir tie tūlikį, nu blema, ten klubas didelis, ten daug žmonių, nu jie tokie gerai nutrešinti, žinai, tipo, ten pizdaja, tipo, ir aš, nu, tipo, einu pažiūrėsiu tą kabiną ir ten stovė lė, belėkė gėjų, tipo, tokie užskačialė, ten, ako, nusirengė, ten patys, gėjiškis, triuskis, sodiniais, ten tokie visi, žinai, barzduoti, tokie, blė, tokie gėjų bosai, na, žinai, tokie final boss gėjai, tipo. Ir aš tipo praeinu, sorry, paliu, tipo, galbūt pamečiu akinius turėti, gal galiu čia užlysti, tipo, nu gerai, tipo. Ir aš atidarau tą tūlį, kai išeina žmonės, nu jis toks, blė, ten popierius, blė, pritrypta, na, toks murzinas, nešvarus. Ir aš tipo, irgi buvau be maikės, tipo, tik su šortais, tipo, žinai, ir su to pedrasinės, ten žoskai karšta, tipo. Ir aš tipo, taip pasilengiu prie to tūliko, taip gausim, aš pasilengęs esu, tipo. Nu, tipo, atsukęs jos nugarą, esu, tipo, nu, kaip kalėjime muilo pasilengęs paimti, žinai. Ir tokiniu ieškau, ir jie ten kažką pradėjo vokiškai žvengimį, lėgėjimą, čia kažką. Ir aš tokiniu ieškau, ir nematau, ir aš... Vokiškai žvengimį. Jo, nu, tipo, ahli mahali, mahali, Ir aš goju, eik tu na, jie tiesiog sako, to išpys mane jaučiu, tipo, aš goju, blėt, kaip nemalonu. Ir kažkas sako, pušai, pana, stop it, guys, come on. Jau ravina kažkas, jau per žiauriai buvo. Na, aš jau tokių net nedaieškojau ten, net, tipo. Jo. Ir dar vokit švakškai, jokio impression, dar gali padėti. Ach, mach, meine, nacht, jacht, meine. Kas čia, ble? Čia vokit škalbą, jūs kalbą. Komisarė Reksė kitaip kalbėtų. Sen, komisarė Reksė Berhano nefilmuodavo. Filmuodavo, bet jau ryte kaip žmogasdavo kūnus ten. Tai žodžiu, aš gal parodžiu, čia man pusiau pikto arabišką su vokičiu maišytą kalbą kažkokio. Nežinau, kažkai nesigavo pilnai vokiškai padaryti. Ne, čia buvo jokinga, gerai. Žodžiu. Gerai, dabar turim vieną dar labai įdomų nuo remėją. Tai kvapų mėgėjom. 8-9 aromatik brandas. Siūlo daug labai skirtingų mašinos kvapų. Ir aš dabar čia ką tik visi išsipakavoju, su biškiu šokiruotas, kiek yra daug įdomių dalykų. Tai pirmas dalykas, man prie mašinų dizaino gali daug įdomių operatorių parodyti. Kaip gerai atrodo minimalistiškai šitas dizainas, nes yra kitų brandų kvapai, kurie labai išsiskiria, būna labai dideli, o čia labai labai gražus dizainas. Čia labai įdomus dalykas, nes čia keičiasi tokios kapsulės, kurios įsidedi, atsisuki, ir kas mėnesį pasikeiti po naują kapsulę įsidedi, ir laiko mėnesį laiko. Tiesiog užsimeti, gražiai užsisuki taip ir pasidedi, žodžiu. O čia vėliau, kitas dalykas, ką jie siūlo, jie dar turi purškiamus kvapus, kur tu gali purišti tiesiai, ne ant pačios mažos panelės, bet pasipuriški šitas vietas, kur leina oras iš ortokio ir pastojina geras kvapas. Tai irgi labai fainas dalykas. Ir aišku, yra šitie kvapai klasikiniai medžiaginiai, kuris gali dabar parodyti. Sėmė, atsidarai ir klasika, kvapelis, oi, pilnas kvapų, pažiūrėk, kaip viskas, antrenas nuo kvapų išdžiūna po to. Tai ką, klasiškai šitie laiko kvapai apie 20 dienų, šitie kabinami prie mašinos, viską tik rodžiu šitie. Laiko apie mėnesį, lygiai taip pat šitie pakabinami laiko taip pat apie mėnesį. Tai čia realiai galite rinktis, kas jums labiausiai ypatinga. Mano favoritas šiaip yra šitas, nes tinka prie mašinos dizaino.
visas dalykėlis, kur ką tik rodžiau. Niekai nesunaudojęs purškiamu, tai iš tos irgi bus daugiau panaudoti, nes fainai, jeigu būna tiesiog, pavyzdžiui, man būna mašinas kilimėlį, jeigu tvarkaus mašiną, būna drėgni, palieki per naktį, būna kvapas toks nemalonus nuo drėgnų kilimėlių, tai jeigu nori staigi gero efekto, pasiėmi tokį, puf, puf, pasipurški ir iš karto gauni gerą kvapą. Ar su mergaitė, jeigu pasimatymą, orai nori, kad tas gerai blizgėtų būtų, tai tikrai. Šiaip kas namuose esate naudoję šitos kvapus, jie žino, kad jie labai gerai veikia, aš namuose turiu jų linijos prisidėjęs tiek vonios kambarį, tiek seksalionio, tai labai ilgai laiko ir čia vieni lyderiaujančių brandų kvapų pasaulyje, tai siūlau visiems išbandyti ir aš labai dėkuoju už tokį milžinišką asortimentą mano mašinai, kvepės dabar ateinančius metus laiko. Tai labai ačiū visiems ir grįžtam į podcastą. Ir tada ten ką pabuvom iš šiam, nieko ten... Tai yra dajakinis. Kas keisčiausia, kad po to jinai parašė jiem į Lost and Found emailą ir kitą rytą parašė, kad jo rado makinius. O, jo, jo. Čia pasisekė. O tas jo labai pasisekė, nes ten... milžiškas lūpas, kūnai, ten buvus gamykla, ten aš naukė kvadratą. Bet man čia yra kultūros dalis, kad va, ten tak, Europai vakaruose jo, man yra Berlyne, man lygiai taip pat Berlyne yra buvę, kaip pirmas metus nuvariau patūsint, gal 19 metų, 20, ir aš turėjau Berlyne vien tik kešas, tik grinais visur klubuose, mm-hmm. įėjimai, labai daug grinų, tipo, ir aš turėjau 500 eurų grinais piniginį, ir čia buvo mano visos šaibos, kurteliu 100 eurų, žinai, tipo, ten jaunas buvau. Ir tipo klube tipo atsisėdau ir kažkaip išslydoma piniginė iškrito tipo ir aš atstovau nuo jau ten irgi labai dėliam klube tokiam Sizifos buvom ir aš belekybių toli išėjau ten iš to vidaus ten per lauką belekyb toli per koalų blet neturiu piniginės tipo o ten ir mano ID kurią turiu grįžinai visada belekybių tos piniginės o žmonių kad poro štukų tam klube pisu atgal aš ten ieškau sėdi kažkokie ispanai tokie hipiai kažkokie šniuriukom galvos prisirišę tokie kimarina sakau blet gal rado piniginę o jau sakau buvom čia grupė kėlė kročinių tipo atsidodo žiūriu šaibos viduje viskas tipo nei centas nepaliesas tipo žinai absoliučiai viskas sakau blet galim čia irgi kažkas sakau eik tu seniai dai apsikabinam sako varyk tu žinai tipo aš toksai blet man rodos šiandien Marko podcastas bet tada iš to klubo išlipom, išsėdami taksą, važiuojam ir buvo nu, iš artimųjų rytų vairuotojas. Tai pasakysiu, kur Lenkai nelabai priimtų į savo šalį. Ir draugė paliko telefoną tame taksą ir mes jau nuėjome iki hatos durų ir tokio, ble, telefonas. Tai staigiai dasivijom ir žiūrim, dar nenuvažiavo, gal laukia užsakymą. Ir mes su keilendam telefoną palikom. Nepalikot, nieko nepalikot, sakom, ble, nu palikom, nieko nepalikot. Aš taip pasiėmiau, pradėjau skambinti, girdžiu bardačiokį, bzzz, ką tu svaigsi sėdi, what, I don't understand, how, I don't understand, durni, jungiasi, aš žinai, how, I don't understand. Bet realiai tai taip, visų 10 markų istorijų moralas, kad jie žiopliai, tai sakė, blėt, mėto daiktus, viską pameta, po to kaltina kitus, kad neranda tų daiktų. Bet... Ne, nieko nekalinau šiaip. Bet žodžiu, ką pasiėmėjau Berlyne? Ir tas visok pasiėmė, blėt, ką palikėjo mašinai, seniai, tai aš net nekaltinu to arabą. Ne, taip. Kodėl tu iš karto sakai arabas? Gal žydas buvo? Tu sakai arabas. Artimų ir rytų sakiau vidurį. Tu iš karto arabas, ne? Ne, ne, teisuolis, kur iš karto arabų viską. A, tai žydas buvo? Ką? Ne, arabas. Arabas tikrai. Bet žodžiu. Ir dar gal pasivėjau dabar bendrai taip pakalbėti, kad blėt, mes Vilniuje esam išlepinti, nes Berlyne, taip, žios, kai žmonės mėgsta eilės stovėti. Nu, taip, nėra parkas. Nu, taip, labai ilgos eilės turi prie barų. Gal nemėgsta, gal visok, taip, pripratinti. Nu, bet... Ne, patinkai. Aš kai stoviu eilės, tu stoviu, toks stoviu. O jis stovi žvengiamas. Markas sako, ne, šuo ir kariamas pripranta, bet šuo ir kariamas mėgsta. Nėra skirto. Ir tipo, nes tau nėra taip, kad tu Lietuvoje atėjai kokį barą didelį lietuvą. Nekenčius. Ai, einu į kitą barą. Aš nekenčiu, aš pažiūrėjau, nekenčiu visų tų kavinių, ten kaip kofeinai, ten vero kafe ir taip toliau, vien dėl to, kad ten viskas labai lietai vyksta. Ten gali būti dviejų žmonių eilė, bet ten vis tiek bus labai ilgai. Nes jinai priims užsakymą ir tada jis ten purškit tų aparatų ir tai va tu žiūri ilgai lauksit, tesnė. Jo, nes tos aparatus purškit dėl savo malonumų. Ne, jinai daro tą kavą, bet nėra taip, labai retai būna, kad užsakai ir toliau tas pats žmogus priminėjo užsakymus, o kitas daro. Jeigu menas tai tu kavinė, būtų tiesiog tripios kavos paimau, ja. Bet žinau, kad tai visiems užpila naktį. Aš už tai būčiau, aš negaliu, man tikriausiai labiausiai erzina. Tai va, ir tą pastebėjau, kad aš irgi pamatau eilę visą laiką, ai, na, einu kitur, tipo, nestovėsiu tikrai, ir mes lietuviai biškai tokiai išlepinti. Bet, žinok, man rodos, kad mes ypatingai stovėjom, taip, kur tą dėmesio neišlaikom, taip, kad mums žiauriai sunku dėl to. Nu jo, gal kad mums yra. Noris, kad greičiau vyktų viskas, nes bet, man tai senio, man... Nu jo, yra žmonių, kurie prie talutų stovi lėse, ta prasme, Vilniui, kur Vilniui, blėt, aplinkui, yra dar 10 barų, kur gali pavalgyti amatį maistą, yra pizzų, burgerių, blėt, ne, blėt, talutų stovi, atrodo. Nori labai paragauti ten kokios nors, kaip ten būna tie... Pizzos skonio blinai visokie. Nu, tie kokteiliai nori irgi Instagramą įsikelti. Jo, jo, kosmos. Padaro visokius gražius tenais. Ne, didžiulius Instagraminius. Bet ten tiesiog labai daug maisto. Jo, daug skirtingo gražaus tipo fotkinamo maisto.
Bet aš esu burgeriai ten didelį gražaus. Nu jo, jis instagraminis maistas. Nu, aš nieko ten blogo prieš tą patį, kaip talutį neturiu, bet aš, nu, tipo, čia labai reiškia verslas buminar ir labai zaibys, kad jų, prie jų stovė eilės. Bet, nu, come on, seniu, tipo, Vilniuje yra tiek daug barų ir tu rinkės stovėti tiesiog eilėje, tipo, kur prie pat yra ten kitas baras. Nu, reiškia, žmonėms labai svarbu tą nufatkytę padaryti. Šiaip tai tikrai labai svarbu. Jau pradarysim, iš tikrųjų, aš anksčiau pats būdavo tas, kur viską norėdavo fotografuoti, visą laiką turėt, net ne tai, kad kelt, bet savo turėt. Bet dabar jau pradarysim, kai ten kažkas kažką gamina, kepa ir gerai atrodo, jau fotkina, filmuoja ir taip toliau. Tai man noris vis dažniau pasakau, ką čia daro, davai pabūnam. Bet... Jo, tai vat, bet to pačiu ir... suprantama, ne, žmonės. Ir dar ką pastebėjau, tipo būdamas, kad vat, ten Berlyne irgi nemažai yra tų kanalų, vandens nemažai. Galite man paaiškinti, kas yra žmonėms, tipo, nes Berlyne, pavyzdžiui, tie kanalai, jie ganėdinai trash, tipo, tas vanduo žiauri neskaidrus, tipo, nu, ten, bet tipo, yra labai labai daug tų bariukų pridaryti ant dubės ir tu tiesiog įeini tą bariuką, tu gali sėdėti, pavyzdžiui, kažkur ten prie stalo, bet tu tik ieškosi vietelės prie vandens. Pulka, tas vanduo žalia, šlištus, bet kas yra žmogui? Ne, bet kas yra žmogui, kad tu visą laiką nori prie to vandenuko atsiesti? Nes tipo, tu sėdi prie vandens, tipo, o iškart fainiu. Tu... Bet gal ne, gal, žinau. Ne, žinau, ir visi, nu tu niekad nerasi laisvos vietos prie to. Ja, bet dabar toks natūralus. Ką? Irgi Berlyne buvom, irgi palei upę ėjom tenais. Ir tu sėdi taikiai prie vandens atsiesti. Nors, tipo, tu... Ne, tai čia norisi, aš tai manau. Bet ir čia, bet visą, kodėl taip žmogų traukia prie jūros sėdėti? Tu visą laiką nori būti prie vandens. Nes tas vėjelis prapučia. Jūs laikate, kur yra. Galima googlinti, pavyzdžiui, kažkaip, why people always want to sit near the water? Davai, bus pasiaiškinimas, tikrai. Negalima visko googlinti, kartais reikia samprotuot, galvoti patiems. Bet tai gal čia išgooglinti, ir bus... Man įdomu, galbūt... Basic senis, iš kuris atsakymai. Nuo seno civilizacijos kūrėsi, tai va prie vandens, dėl to... Aš tai manau, kad... O nėra taip, kad mūsų 8% vanduo sudaro ir mes norim plėt prie to vandens būti, mums traukia. Tas vidinis vanduo... Ne, šiaip tai įdomus labai, bet aš sakau, toks būtent samprotavimo dalykas, kad čia nelabai yra atsakymo į tai. Nes jeigu tu esi bet kokioje vietoje ir yra... Jis yra labai arti ir sunkui paaiškinti. Nes kad ir kur tu bebūsi, jeigu bus laisva vieta, sies kažkur prie bent kokio vandens telkinio, tai jis prie to vandens telkinio sies. Ar ten bus produkas, karjeras, blėt. Nesvarbu kas, bala didesnė, blėt, tu prie jos norėsi sėdėti. Vanduo turi tą galę kažką. Jo, kažkokio, tai buvo tau iš karto geresnis kimaras. Fainiau, blėt, prie vandens, tipo. Ir toks nepastebim šito dalyko, žinai, bet automatiškai įni visą laiką vandens. Bet vandenu. Manau, kad įdomu, čia būtų kaip tiems, kurie visą laiką prie vandens, nu, tarp labai daug vandens yra užaugę ten, žinai. Nu, tai seniai Barcelonui, vietiniai, tam pležė sėdi kiauras dienas. Nu, aišku, pležė visai smagu sėdėti, tipo, bet vis tiek... Matai, Barcelona, milžiniškas miestas, seniai, tenais... Yra ir kitų. Jo, yra rajonų, kur ten tos jūrose gal per visą gyvenimą nedavažiuoja. Nu gerai, įdomės iš Klaipėdos, nu nebūdavo, kad labai prie tos jūros jau varydom po to. Ne, nebūdavo. Nu, jeigu nes tai labai Klaipėdai įsigyvenė. Bet pradėnės upės pasiprisies laik smagu būdavo. Jeigu geri... visą laiką, mes apšilimuką visą laiką darydavom. Geri bankė prie Danijos upės. Mes eidavom prie Vilnelės ir ten, kur dabar, nu, Bernardinų parkas tas sodas. Bet nes noris irgi, tas čiurlena vanduo, įdėga kažkas teka, kažkas... Bet šiaip, kur tokia, nu, tokia spotai kažkokia formuodavos aplink visą laiką ir mokyklai paminuo prie Neries. Kiek kimaras būdavo, varydavo irgi. Nors kitų miškų Vilniui pilna miškelių, nebūtinai prie vandens, žinai, bet kai yra... Ne, mes ant aknant, tai mes visus miškus. Nu gėrė, nurūkė. Ir ta, bet ir ne tik, mes varydavom ir su dviračiais ten ir šiaip tripi. Šiaip ten gražas miškai, aš ten irgi anksčiau gyvenau, ten labai. Esu viską išvaikščiais, nu nemažai, nežinau viską. Takalnio? Jo, ten labai... Ir ten saulės lėnė, tu vaikštai prieš saulės lėnė. Esu 3-4 kartus suvaikščius pondaklinį miškus, tikrai negaliu susikyti, esu išvaikščius, esu pavaikščius. Aš tavo papėdžiosiu, kada padarysiu ekskursiją, varysim, prasėti, gal va žiemą kokią bus tenas irgi gražu žiemą. Yra ten spotukų, kur ir panoramos biški matys, jo gražu vietoj. Aš tau vieną... Tai va prekybos centro to, taip, kad mat? Aš vieną prodžiau, pamenu, patarakų ir mes buvom kažkaip išlindę su patarakų ir Micha. Ir kažkaip... Kas, o visi kiti Vilniui, kas buvo miegojo, kas buvo, kas visi pašvažėjo. Natas samitas. Bičius vienas, kur Kaudė gyvena, pataragas, kur iš katos neišėjimai. Jei, vienas. Eina, man tako, nebiškuoti senakai. Prie visas gerai. Skamba kaip anekdotas. Šia, Micha, Benas ir pataragas į Mišką. Šiaip, smagu prie vandenuką čilinti kažkaip. Dabar irgi norėtų prie vandenuką pasilėti. Dabar, kaip pradėjome apie Klaipėdą kalbėti toksai. Bet o realis dabar, ne? Kaip jums rudenėlis? Aš tai, pavyzdžiui, dabar jau čia vakar pučia tos vėjas. Man šiaip kaip klaipėdiečiui, man tas vėjas namus primena. Aš tai laikdu visai pučia ir man nekelia grūzų. Aš toksai, nu, pučia vėjas, liego, blėt. Man tai žiauriai dabar patinka. Nes man fainas oras. Aš kai grįžau po Indijos, aš nesitikėjau, kad čia bus tokie karšiai. Aš įkritau ir iš pradžių, taip, okay, ilgai buvau, vis tiek ten nepalyginamai gaiviau negu Indijoje, ten tas visas pirties vaibas.
Bet po to kaitino ir aš apsirengdavau kaip normaliam rudiniui, žinai, ten užsimetė. Ai, let jo benas išeina. Plius 2-3 su kelnėm, lemenė, apsisuk, su eik persirinkti. Ir dabar iki hato atgal. Kurelį liepdavo eit persirinkti švelį. Bišas ne pagal orus kalendorių atsidaro, jis žinai, gerai, jis pagal kalendorių žiūri. Nes aš labiau dėl to, kad aš pasilgau tiesiog Lietuvos oro, Lietuvos klimato ir apsirengti rūbus, kurios aš mėgstu su daug kišenių. Indijai pastovė be kišenių, kai marinant šortų ir maikas visas suplūkęs ten. Nu tai, bet dabar man taip gera, man iš tikrųjų toks ta gaiva, o šita toks, va, tokia temperatūra ir šitas vėjas, tai yra man idealu. Aš galiu nebestriukęs dar būt, jeigu judriai būni laukia kažką vaikštai, kažką darai, labai geras oras. Jo, dabar džinsų ir šilto džempo metas jo, yra lygoje. Bet labai čia... trumpas, tai šitas perinamas laikotarpis, nes realiai Lietuvoje labai net daug. Net jau rytoj plus 5 ar kiek, taip pat tai viskas. Mokykloj, pavienu, ten žinai, vis tiek mokyloj svarbiau būdavo tas gal kažkiek apsirengti, ten gražiau kažkaip save realizuoti, sukurtą tokį, žinai, įvaizdį dar rūbais ir taip toliau. Ir žiema ateina ir tiesiog visi kaip meškinai vaikšto. Tiesiog apsirengę, jokio ten, žinai, neparodys. Taip dabar yra tas trumpas laikotarpis, kai gali rudeninę kolekciją parodyti. Lemantai. Nes dabar išnyko, rudens vienas mėnuo tiesiog išnyko, ir, o po to jau iš karto... Žiema, blėt, jo. Tai iš esmės yra mėnesiukas parodyti rudens kolekciją. Šiaip man patinka dar ruduo dėl to, nes kažkaip man vis laikai būna geras oras ir reikia kažką dirbti, daryti, toks tipo, nori kokį žiūrską padaryti, tipo, nes toks nori įsitvaryti tą lauką, būti čia kažkur, žinai, geras oras. Mm. O dabar, kai tas oras toks tipo vidutinis, neįlėvas, tipo, jo, gali tipo, daugiau skirti laiko darbam, kažkokiem namuose dalykam, apsitvarkyti hatų, toks tipo, būni namuose jaukų, faina, žinai, tipo, nes kai tu sėdi hatų, spygina saulė, giedras dangus, nu, tipo, toks, ką šitus namuose veikia, žinai, bet kai va dabar toks vėjelis apsiniaukia, toks faini tuose namuose, pasijungi kažkokį fainą, tipo, ant fono, dalykėlį pasileidi muzono ar filmo kokį, tipo. Nėra to jausmo, kad kažką praleidai. Aš tai vis dar galvoju, kad jis akinius pamatė. Kodėl? Nu, tai buvo man gaila akinių. Tai rado. Ai, tiksliai, Jo, sen, man buvo žiauri gaila, taip parašyti. Ir nešydžiai ja. Ir žodžiu, smėtame, kad man dar dėl ko patinka šaltas sezonas, nes aš per vasarą viso gražiausius maikės išmiečiu kažkur. Ir man ruduo patinka žiema tom, kad tu, nu tu blėt gali mautis tas maikės gvazimodus, aš likštynės visas, taip, nes tu žinai, kad tu džempo nenusimausi niekur, žinai. Kur tu būna apsimaunęs, jau man būna maikės kibabos susidėjęs, būna kažkokie blėt, belėt kokie, pohui, taip, blėt, kažkokie blėt, žiūrėjau, to istoriją maikė, man, blėt, iš trečios klasės susimovęs, taip, Svarbu, kad turės sluoksnį kažkokį po džemperį, žinai, ir viskas. Taip. Nes tu žinai, kad ne, būna... O ką tas sluoksnį dėgis ant nuogo? Būna savaitę laikos to pačią maikę pravaikštis po osą, nes mirdo maunės, po kur džemperį jėsą dažnai. O dabar man, aš turiu tris gražias maikės, taip, rugsėjais, bėlė kaip šiltas, aš blėt, nežinau, ką maunės, aš toks, kur dabar eit pirkt maikę, neapsimoka, nes tos šlikštynių stalčius pilnas laukia, taip, žinai, kur aš tas, to škudrus dėsiu stojant savęs, taip. Bet būna situacijų, nes aš žinokit, kebra, turiu šlikščių maikų. Aš turiu tokių maikų, kur, jeigu nusimaučiau, su man žmonės nebendrautų. Taip, nu tiesiog, kur, ir aš būna sėdžiu, kada svečiuosi ir būna pas kažką labai šildymas. Jūs su maikėm sėdė, aš su džempu toliau, kai man nusimaučiau, ne. Aš norėjau sakyt, kad taip tikrai yra tokių stacijų. Jo, kur aš tiesiog sėdžiu su kroptopu dovilės, na, už mūsų. Man tiesiog, kad sluoksnis būtų ir viskas. Jau, sako, atidarom gal balkoną. Ne, atidurnos, komunalai bus brangesni, taip blėt. Jo, tai aš tokių sakų šlikštynių turiu pilną, bet viena iš mano dabar gautsių maikių bus, tai ta gimė žvejoti priversą dirbti. Būtų užsidėjęs laikai, jeigu kažkas tipas sakys, nusimauti toks blės. O nežinau, kad šiandien maikė reiks nusidirbti parodys savo. Ir bus jėkinga visą laiką. Yeah. Aš tai šitą viršų. Man vakar atsimintė bičiukas. Jisai man parašė, kai aš Indijoje buvau, kad nori padaunot man, kad man patinka tas, nežinau, vintažas, kaip čia pasakyti. Ir kad aš varau į skudurinus ir jis sako, va, turiu tokį oversizinį, tipo gerą, sako, originalus Lietuvos rinktinės ir nes čia šitoje vietoje, matau, matai tu matai? Matau. Čia yra kas? Lietuvos vėliavėlė? Jo. Lietuvos vėliavėlė. Sakė, tu, kur būdavo pirkti, būdavo audimo logo šitoje vietoje. Ble, aš turiu, jėgi, ryboko man močiutė buvo davus, taip randu, pas močiutė buvau ir močiutė sako, gali čia malkas man sunešti, žinai, iš lauko į vidų, tipo. Jo, galiu, sako, tai pada duosiu kažką uždėti, tipo, kad mėgstinės, o neįsteptum. Ir ištraukė, ble, tokį suglamžtį išviniuoja, tipo, tokio, fuh, pasižiūriu senį. Bele, koks ryboko viržus, tipo, žiauri gražus, ten toks Lietuvos rinktinės, 1996 nugaros parašyta, 96 metų išsijunėta Lietuva parašyta, ten kažkoks olimpinis. Tai šitas 2/4. Nu, ten 96 metų primės, tipo, toks jau apšie, unikalus, retas, tipo. Sakau, močiut, iš kur tu gavai? Ai, tėvas kažkada paliko kažką, blė, tokį šūdą laiko, žinai, kažkur pakišus, tipo, kaip niekinį dalyką, tipo.
Bet aš jį po to kažkur namuose laikiau tokį irgi sulankstytais, dabar blė, toks apsiglamžys, ir aš bijau lyginti, aš nežinau, ką daryti. Man seniai pagalvojau. Bet ten labai bretas dalykas irgi, tipo, žosiai gerai atrodantis, tipo. Aš norėjau pasakyti, tipo, kad tiesiog bičas, tipo, pats pasisiūlė, tipo, pats, tipo, man į taksą įdėjo, kad atvežtų pats, tipo, valyklą, tip, nu, dar nuvežė, prieš tai išvalė. Tiesiog spinta valės ir nenorėjau išmesti. Žiaurus, bičiau, ja, sakau, tai jau nori, gal kažką sakau, pareklamatau, kaip tau atsidėkot, sako, ne. Pasakyk, na, Audrius maladės, viskas. Deivis, man atrodo. Deivis, maladės. Bet jo, aš geras, nu čia tavo temos rūbai, tipo, tokie visiškai bendžias, tipo, stilius, tai matos, kad bičiukas pervartęs tavo stilių, kai yra ir tave pažįsta gerai. Gali būti, kad jis tavo įsimylėjęs biškį yra, gali būti, kad jis tavo pradės daugiau siuntinė dalykų. Gali būti, gal dabar to, jis tavo per paštomatą siuntė? Nemanau, mes jam turėsim nusūsti. Gerai, jis tavo per paštomatą siuntė? Ne, į taksą įdėjo, kai sakė. Į taksą. Ai, tai tavo adresą žino? Nežino, studijos žino. Studijos žino, jo? Da galės pistis ten su jo studijoje, blėtis dabar palangai svaidžius, kur nors taip pat. Vienai dar atnešiai biškirų, bet... Ne, mes vaikti, pavyzdžiui, adekvatus normalus bachriukas, pačiatinom. Ai, pačiatinom, tai ką čia? Ir elektronas, nes... O šiandien čiatinot kažkiek? Ne, būtent su šito. O šiandien čiatinot kaip nors? Ne. Ne čiatinot? Ne. Tai vakarė susirašysti, manai. Markis jau pavydė. Markis viską pagal savo, savo vertinę. Ai, tu čia Petro taktiką naudoji pusvotį? Apie save. Ai, tu čia save. Tai tu čia toks, ne? Čia tu bočiarinai. Čia tu čiarinai. Jo, tai dėdė rudenėlis atėjo. Nežinau. Žinau, mes šiaip kokį žygį reikia nusėti. Aš galvoju, mes nesam normaliai. Šie trys į gamtą keturiesi. Jo, bet tai bet be kamerų, taip. Jo, reikia vieną metą kamerą. Normaliai išėjai, to aš šiaip mėgsiu. Trys arba keturiesai. Karočiui, ble, bet rytoj mes turgų filmuojam. Ai jo, mes turgų rytoj filmuojam. Varom į Kauno Aleksoto turgų, bet jau bus podcast išėjęs, kai būsime filmavę. Tai patarimų gali nedalinti jokių. Jo, bet esmė tame, kad jo, paskutinis šį sezoną turgus bus iššūkis, nes bus, mačiau, pagrolus plus 5, tai reikia jau striukytėm, birštinytėm varyti, viską kameras gerai pakraut, kad neišskrautų, bet prie minuso maros labiau išskrauna, prie pliuso dar. Ai, jau reikia žieminę striukį iššauti. Jo, aš iššausiu, tipo, tokia turiu pusiau žieminę tokio. Mm. Tai jo, bus visai įdomu, Kauno Aleksoto turgus, darysim sezoną ir galbūt darysim special epizodą, gal kokį gruodį reikia kažkur išlėkti ar bandyti, ar atsitūsi kokį. Kiek Stambulė būna? Aš galvoju, gal į Stambulą reiktų nulėkti, bet kiek Stambulė būna žiemą? Koks skirtumas? Kiek be būtų, tai mums ne problema. Nebus šalčiau, ne. Mums tiesiog važiuojam ir darom, kad apie turgus vyksta, bet vyksta ten visus metus. Galit irgi pamėti pasiūlymų, mes mastom varyti į užsienį, kokį nors turgų užsienio, pasimtume tokį vieną svečią, jaučiu. Faina, gera mūsų draugą. Pažįstama, jo, barikams. Taip, tai... Jo, puikiai. Ir gautus tikrai smagu. Ir pasiūlyk, gal esat buvo kokiam nors įdomiam turgui, netoli Europos, gali būti biški ir už Europos ribų. Nežinau, man rodos, kad čia, žinai, bus pasiūlymų gal ir įvairiausių, bet čia reikia tiesiog paimti, pasižiūrėti, nuspręsti. Aš tai manau, kad Stambulas, žinok. Ir... Nu jo, bet sakė, vienas didelis turgus tas miestas yra, žinai, tai taip pat tai nu, labai daug prekybėčių visokiausių skirtybių. Bet gal ir per daug, gal mums reiktų kaip tik ir koncentruota būtų. Nu, aš teisus, gal tikrai parašykit. Nu gal kažkas, nežinau, esat buvo kokio, aš nežinau, ten Sakartvelė, kokiam žiauriai prikolnam turgui. Ne, bet mums matai dar yra svarbus aspektas, tai anglų kalba. Turkijoje mes susikalbėtume angliškai nemažai kur, Sakartvelė beveik niekur. Jo, ir Turkijoje, rusiškai tu... Bet, ne, turkai tai angliškai susikalbėsi. Jo, bet turkai ir rusiškai jaučiu lengvai. Visą kartvelę, pavyzdžiui, ten rusiškai reiktų mokėti, jeigu nori gerai. Kontentą nufilmuot gerą. Nes, bet, pavyzdžiui, Indijoje, kai buvom, tai Indijoje irgi tas dėkingas momentas, kad kažkiek angliškai moka, nors vietomis ten jau sunku buvo labai, bet vis tiek gaudo jie tos kažkokius. Nes ten 9 metų Britai buvo, bandė jį atvarkę savo. Čia biokinga, nes visi kelio ženklai angliškai. Jo. Visi absoliučiai kelia ženklai angliškai. Tipo, man at work, speed limits ir taip toliau. Viskas angliškai. Ir labai keista, kodėl nesijaučiu jie. Bet palauk, bet galbūt sakykite, jie turi daug labai skirtingų dialektų, jie ten savo šalyje daug skirtingų kalbų dar jo, turi. Jo, bet ten jie nemoka angliškai, kad jiems ten rašytų. Aš ten manau, kad visiškai dėl to, kad infrastruktūra visą Britai atvežė. Kai buvo čia, nes jie kai bandė kolonizuoti, tai jie tiesiog... Lengvai įdomu būtų į filmą pažiūrėti, kokią jie rado Indiją, kaip mane kolonizuoti ir ką padarė per tos metus. Kokia ta Indija buvo prieš jiems atvarę? Aš kai ten vaikščiau, galvojau, jeigu nebūtų Britai atvarę, gal nebūtų čia tiek trešo, gal jie būtų visi tipo į gamtą labiau ten kažkur, žinai, nu. Būtų, senu. Būtų, ne? Aš ir manau, kad būtų čia šito, kaip tik gal Britai ir neišmušė, žinai, va tojo trešo. Dėl to ir išvarė, tipo, galvojau, ne. Nereikia čia visų heroizuoti, gal tie čia gal ramiai Indai gyveno, tipo, be Britų ir tipo, tada prasidėjo visas šūdas, kaip Britai atvarė.
Nu, Britai šiaip nėra šiaip. Ne, aš tumiu šiaip, aš žinau, kad ne taip nėra, kaip aš sakau šiaip. Blema, šiaip Britai nėra faini žmonės, tikrai taip tam tikrai. Ne, tam tikrai. Šiaip negali sakyti. Ne, tam tikrai, grinai, tam tikrai, bet daug. Kad arogantiškų yra ten. Ne, nu, blema, pavyzdžiui, šitas dalykas, aš dabar duoju tavo įmėsiu video. Pažiūrėkit, šitą, pažiūrėjau šitą video, aš pažiūrėjau ir nors supikau, aš labai daug tokių Britų susitikęs ir matęs ir mane erzina. Taip, jie biški yra irgi, kaip tam tikri rusai, didžioji dauguma yra biški pasaulio šiukšlės, tai labai daug Britų irgi yra pasaulio šiukšlių, tipo. Nes taip normalų žmonės nesilėjo, kaip čia vat yra elgiamas. Ten šiukšlina geria, taip, darbės. Nu, pažiūrėk, nu čia nenormalu. Bet sen, tu negali taip pat apatinti su tau. Ne. Su tauta. Nu, bet tokių video nėra, nei apie lengus, nei apie lietuvius, nei apie vokiečius, apie nieką. Visą, kokių būtent. Nu, to aš to pradėsiu. Davai, bet taip, tikrai, kad gali sėti su tauta būtent. Jo, būtent, kalbant apie tuos Britus, taip, nu, visos Ispanijose, visur, kur yra, pavyzdžiui, taip, kad jie nemoka gerti, nemoka normaliai, kaip žmonės, taip, tūsinti, taip toliau. Taip. Nu, seniai, bet tai, kai sakai, lietuvių tokių tik nėra, ar slavų? Nu, nežinau, jeigu lietuvių būtų 8 milijonų ar kiek ten kaip Britų, gal lietuvių irgi taip pasižymėtų. Nu, tai būtent, bet, exactly. Bet gerai, bet tai mūsų tiek nėra, mes taip nedarom, o jų daug yra ir jie galėtų nedaryti. Aš tai manau, kad visose tautose visokių yra, jo, kai kuriuose būna daugiau tam tikrų momentų, tai Britų, tai tiesa, jo, aš jau nuo vaikystės pamenu, kad ten ekskursija į Rygą su klase ir tiesiog ten, tam viešbūti, kur gyveni ten Britai, kad tavi darkosi, žinai. Tai toks faktas, kad tie tiek yra, bet, nu, man rodas, kad pats teisingai pasakysi, kad jeigu būtų lietuvių tiek milijonų, tai mes dar žiūrėjau varytume. Jo labiau, kad mes pas juos atvažiavę išsiskiriam dar irgi dalykais, tai tam tikrais galim uždominuoti nusikalstamą pasaulyje. Oi, krito, gerai, bet kokia atveju čia yra nesąmonė, blek, kas čia vyktų. Tu užmėsi iš karto ekranų? This is by far the world's most debauched flight path. The only flight where the crew specifically asks passengers not to take drugs, but a flight where passengers are regularly filmed doing drugs, having sex, and fighting. That flight, the UK to Ibiza. This week, a flight from Liverpool to Ibiza had to land in France so police officers could escort a visibly shit-faced man off the plane. In September, a couple were caught on camera getting to know each other in the toilet of an EasyJet flight from Luton to the Party Island. And the examples don't stop there. Last year, a group of around 70 Scottish guys were filmed swigging vodka and essentially throwing a rave in the aisle. In 2019, another group of Scottish guys caused absolute carnage on board, spilling drinks all over the place, calling a member of the cabin crew a nonce, and making a 9-year-old boy cry. In 2018, three British guys filmed themselves cutting lines of white powder on a tray table before asking a flight attendant if he wanted any. And in 2017, one flight was forced to divert to Bordeaux so drunk passengers who'd been fighting each other could be arrested, and on yet another flight, video emerged of what appeared to be two passengers having sex in their seat, but the woman later said she was merely giving the guy a lap dance. It's sort of no surprise, Ibiza is Britain's premier party destination, and some people just get a bit too excited about boarding. Viskas, leidžiam lėktuvą, berniukas neverks, dėl berniuko. Bet čia yra visok hiparikų, kai ne, čia taip elgės žmonės, kurie per gerai gyvena ir pradeda ištipisinėti. Eli jo, kurie gauna po trištų kasvalio rankas. Čia yra vakarų pasaulio problema, kad dalis žmonių, kurie iš Nu, gavę tas visas sąlygas gyventi gerai, tiesiog išpizdėja ir naudoja jas savo visokioms nesąmonėms, kaip apsvaigimai indreksai, taip, ir lipa kitiems ant galvų įsivaizduodami, kad jie viską visur geriausiai žino ir kad pasaulio valdovai yra. Aš tokiam skrydį, jeigu būčiau su tokia šaika, aš nežinau, aš... Seniai, tu tai dar gal kažkaip sugebėtum pritam nu, bandyti, taip. Nu, aš pratrūkčiau vis tiek. Bet aš, taip, man ten būtų žopo, man jau yra šiaip sudėtinga, kur va taip tūsina žmonės ir laisvai būna, taip aš... Nu, taip, aš tai irgi pasitūsinu, taip, bet aš gyvenime, taip, nesukelčiau niekam, absoliučiai. Nu, mes šiauriečiai, taip, mes neleistume savo tokių dalykų. Aš kaip pamačiau tą tik to, kad aš blėtų susinirinu, žiūrėjau laur, toks, taip, dabar aš suprantu, kodėl ten Britų tautos, nes čia jau tema. Aišku, yra ir tokių pačių vokiečių ten ir belgų. Mažai labai vokiečių tiksi tokių, taip, tikrai, nu, kad taip. Olandų ten, nu, yra, et aišku, galbūt mažiau, taip, nu, tie Britai turi tą tokią irgi pacanišką, ir jie tokie maroziškumo, turi maroziškumo, bet airiai tai maladėt, taip, aš pažiūrėjau, airių kiek pažinojau, taip, visą laiką maladėt būdu. Bet lietuvių irgi tokie yra. Aš sakiau, Markai pasakau, kaip skridau į Berlyną, ne dabar, o praeitą vasarą. Tai irgi buvo bernvakaris bičiukų, kurie irgi ten baisi išsipisinėjo tenais. Tipo, pasimdavo gėrimus, išsakydavo iš tirdesių, tipo, suplakdavo ir anisų žmonių purždavo ten visokias kolas, tenais, ten aliukus, ten irgi purškiant žmonių, žinai. Nu, jie toli nuo manęs sėdėjo, tipo, aš ten nu, matau, kad šūdas vyksta. Į Berlyną, iš Vilnius Berlynas. Taip, to lietuviai? Irgi, jo, lietuviai. Kodėl tai darė? Nu, yra tokių, aš sakau. Nu, dar jie pripisė, taip, sėdai. Tiesiog purtų ir sukinė? Nu, tai jo, taip, taip. Ir žinai, kas laiką būna. Žmonių, taip, oi, atsiprašau, taip, netyčia išsipylė. Taip. Ne, sako, atsiprašau. Jo, sako, čia netyčia. Piščių, kur operausi, blėt, iš karto. Bet dažniausiai tokie būna, kur...
klikia. Mes draugelis, klikiam visą. Šūdus dar, negali nustoti jokis, jiems parota pista kažkas taip iš aplinkinių, kad būtų normalu, turėjo, klikia. Čia jau būna tas psichozės bahūriškos. Taip, po to užsibaigė, kad tie duheliai, tipo, atsistojo vienas ir Allah Akbar pradėjo šaukti ant visą lėktuvą. Kur, tipo, toks jau gal biškiai jau per daug. Ten, tai gali, jums čia uždraudęs kredito. Nes čia baigs. Dovis toks ramus, nu čia jau gal biškai per daug. Ne, čia žiūrėjau. Nes nieks nesureagavo, tipo, aš galvoju, ble, čia nu, tikrai jau peržengta riba yra ir visi tokie toliau sėdė, atrodo, kad... Ausinės, tipo, ausinės pasitaisa. Toks tiesiog noise cancellation įsijungi, nu aš toliau ramus sėdė. Ne, bet sen, iš to, ką tu papasakai, ką jie darė, tipo, tai taip irgi, žinai, taip, tas Allah Akbar, nu, tipo, kaip ir į komplektą įeina. Nes nėra čia, kad jau toks būtų, jau kur tikrai jau labai... Ką tai, va, tu matai, kaip laisto kitus žmonės, kaip ten išsipisinė, dergėsi, ir tada Allah Akbar sušukit, ne, viskas, aš nebegaliu, viskas tu mačin, irgi taip nebus jaučiu. Nu, bet yra, kas stresuoja dėl tų skrydžių, įsivaizduoja, kad ten bijo susproktam lėktuvė ir dar toks pradėjo šaukti. Jo, bijo nukristi jaučiu labai. Jo, jo, nu, bijo, bet, jo, aišku, bet kokios problemos. Ne, bet čia bet kokia atveju, čia, nu, čia tai iš vis absurdiška, nu, matai, taip, puikiausias įrodymas, kad mes tų britų čia turim pas savę. Bet jie gal kai nuvaro jūkus grįžti ir tai tokie tam. Aš nežinau, šiaip su tais Bernmakariais irgi tokia problema, aš nežinau, gal reikėtų kažkokį blėtį vesti Bernmakario testą, ar žmogus šis gali kelti Bernmakarį, žinai, nes kai kurie Bernmakariai būna adekvats. Man rodas labiau pradėti, reiktų nuo vestų. Ir tipo, jeigu padarytum testą, ar gali turėti santoką, tai manau, kad žino, kad Kristus iškart atėjo lievi Bernmakariai. Bernmakariai irgi, jie sak negalėtų. Bet kažkas atsitinka, ne, per Bernmakarius vyram, tipo, jie galvoja, kad čia ta viena naktis yra, kai tiesiog pasaulis jiems po kojom ir jie yra jokingiausi, fainiausi, kečiausi, jų šaika, jų Andrelis 1,75 m ūgio su dideliu pilvu yra kečiausias bahūras, jų hebroj, tipo, žinai, tipo, kad jie visi yra, tiesiog dievaičiai, tipo. Tam tikra prasme yra Bernmakario esmė, iš tikrųjų. Taip, iš kitos. Nu, gerai, bet tai tu būni savo šaką, taip pat nefišok. Jo, jo, aš tai suprantu, kad sakai, tikrai yra, bet man ros čia irgi eina į sureikšminimą tų vestų iš pradžių, taip, nu kas čia yra, jūs taip su žmogum draugavai ten, jūs kartu gyvenat ir panašiai, ir kažkas, kas tu atsitinka, tai tu pasiperširčiau kažkas, nu ne, taip nieks nepasikeičia, absoliučiai nieks nepasikeičia, ir sureikšmint, kad čia labai didelis dalykas yra vestuvės, tai būštas, man toks taip primatiškas požiūris, taip labai primityvai žiūrima į viską. Arba aš manau, žinai, kaip yra. Ir taip po to pačiu Bernvakar, ten kaip bandymas padaryti, kad čia viskas čia mano paskutinė, kokie seniai paskutinė tavo naktis, tu po dviejų su pusę metų išsiskirsi ir vėl taip pavaikščiasi po tas mergas. Bet gali būt pointas toks, pavyzdžiui, kad galbūt, nes aš čia mano tiesiog tokia durna statistika galvoju dabar primečiu, kad tie bičiai, kurie turi normalias panas ir jos maždaug išleidžia pasibūt su bernais, taip, taip toliau ir nėra taip, to tokio laikymo namuose, tai ir tie Bernvakariai, manau, būna adekvatesni, bet būna jaučiu tokie, žinai, kur bobos taip užsėdusios ant galvos, laiko namuose. Ir tu gauni tą vieną kartą su bernais išeit pagerai, žinai, kur tipo, taip. Ir jie tada žoskai nusirauna, nes žino, kad realiai čia, tipo, dabar įmeisi sanduką, jų boba prieš sanduką iš namų jų neišleisdavo, dabar jie susitoks, jų išgaudės išvis nebeišleis, tai reikia dabar, da, bet taip. Bet čia viskas atsirėmė labai primityvų požiūrį, viską, tipo, labai tipo primityvų, tipo, tu viską atvertini taip, tiesiog kaip mažas vaikas, tiesiog. Taip, va, čia dabar aš gyvenau be vestuvių, dabar, ha, nupirkau žiedą, uždėjau žiedą, bus vestuvės, viskas keičiasi, kitaip, ne, taip, niekas nepasikeičia, iš esmės, prasmes mes suteikiam tam, mes turim suteikti prasmes. Nu, jau pasau, disiklės diktuoja gyvenime, taip, tu, ką tu suteiki prasme tam, taip, santokis suteiki prasme, kad, va, tu dabar paskutinį, jeigu aš pripysiu su bernais, taip, va, čia apie tai tau. Ir tada tai jau būsiu geras vyras namuose, dabar išpysiu kurvą, taip, lenkiai, o po to būsiu viskas šilkinis tėvas, taip, ir geras pavyzdys. Taip, ir visą laiką padėsiu ir skurdė ir vargė. Nu, nesąmonė, man ras, kad tiesiog jau reiktų truputį išaukti šitos dalykus. Čia tokie kažkai statusai, dar kažkas vestuvės, ant puotos, šventės, kažkai viduramžiais dvelkia. Taip, nesąmonė, taip, mes jau esam modernų žmonės, mes puikiai suprantam dalykus, taip, suprantam pasaulio dinamiką, srautą. Taip, čia dabar tos Bernvakarius ir vestuvės daryti stabais, tai man toks absoliučiai žingsnis atgal erzina netgi. Ejo. Kur tu metus laiko planuoji tas vestuvės, kad vieną parą... Blagiausias dalykas pasaulyje, tai vestuvės, taip pat didžiulė stupuota, taip pat kur britai. Ir britų berno, kai blagiausia, kas gali stikti žemės planetai. Dėl to... Realiai net Rusija netaip žiaurų yra. Rusija dar visai pohų pagalvoti. Man ras, kad va tokio pat žiaurumą. Tik pat pasaulyje keikia, realiai visai gerbuvi pasaulyje, ramybėj. Kapitalizmo, taip pačias blogiausias dalykai, taip pat tie britai, taip niuchinantis, taip į skrydį, į bizą, taip pat yra po to lygų maždaug blogai, taip kuris skleidžia, taip rusai iš esmės. Bet ne, neatsver, nes tiesiog mažiau yra tavo šūdo, tipo, rusų yra 120 milijonų, čia tipo, labai sunku prieš tokį blogį kovot. Nu jo, bet pusė tų milijonų kažkur gyvena, ten savo kaimuose, be interneto, be niekur ten.
Nu ir ką, vis tiek jie yra ir gali bet kada būti išmesti į lauką. Tai, kiek milijonų rusų jaučiu net normaliai, net nesupranta, kas tam pasaulyje vyksta. Rusiškai. Kurie nemoka kalbėti, kas tai skaityti. Jo. Žiūrus tas pasaulis, blėt, žiūrus, karočiu. Kas dar? Markas apibendrinimo. Gali visi, manau, sutikti, ar ne? Britai, urodai. Atrodo, kai iš zero prasidėjo žiūrus pasaulis. Žodžiu, tai va, bet šiaip smagus dar kas dalykas. Mūsų pasaulyje šiaip viskas visai neblogai vyksta, nes mes studiją įsirinkinėjom nuo jo, turim savo nuo iki Marvete. Čia tai labai, šiaip tai žiauriai laukiu, kada pamatysit. Mes tą prasme, mes tokią sieną turėsim. Jo, dėl net neįsigalvom kol kas dar apie sieną. Šiaip taip galima apie studiją pakalbėti, kaip ten vaibelis jums. Benas tai neišeina iš studijos. Jis namo nebeina. Jis realiai namo nebeina, jis jau studijai sėdi. Visą, ir ką daro, kai Benas daro visokių šūdų į studiją tempia, kaip kaupikas, kažkokius, blėt, žaisliukus, kažkokie juodaodžios atulėlė, kažkokie, blėt, gorilą atnešė, kašiuką, blėt, kažkokie led žvakę nupirko, toks kur kiekvieną kartą atėti. Bet čia viskas. Difuzeris. Jo, difuzeris. Ten kažkokie, bet čia viskas išvardint. Ir visi dalykai naudojame, visi geri. Blėt, daugiau nebenešiu. Ne, moros nėra ribų tavo, tipo, tu toj tiesiog pradėsi iš konteinerių, ten viską tiesiog eisi, tiesiog klozetas bus prie kodiko, kodėl ne ant bairių, ant studijų ant bairių. Man patinka daug daiktų, bet aš jau sakiau, man vienintelė praga išsinešti iš namų tos daiktus, kuriuos aš turėjau ir neišmečiau, nes šiek tiek gaila, nes tu iš tenai ir likę ir tokia primena ten paauglystę, jaunystę, o namie, tipo, turi ir dabar, aš namie neturi. Šiaip pagalvoju, kad dėkinga būtų visai, jeigu būtume pisę tiesiog tris klozetus, tipo. Ir sėdim, aš turiu svečių ant klozetų visą laiką, na, sėdim. Bet nutirbtų kojas, blėt, labai greit. Ne, tai patogius. Ar pagalvėlį uždėdirtų ant klozetų, sėdėm ant pagalvėlės. Taip. Tu žinai, kur su kalimėliais būna ant dangčio tokia uždėta. Jie traukti medžiai. Pukiniai. Jo, blėma, tai nežinau, šiaip mąstėm, kokias taisyklės bus studijai. Benas sakė, jokių mergų, tiesiog griežtai negalim, jokia mergina negali žengti studiją. Tai sorry, panos, kurias kviečiu per Instagramo studijai pajudėti, nebus. Ką? Ne, jokau, nekviečiu. Ta, kuri visus turus važinėjasi. Atvarykį studiją, pas mums pamatysi, kaip gimsta ta komedija. Šokina. Ateina Markis jau, bekelnis sėdi ant sofas. Va, pirmas bairis. Kai pamato, kad nesireaguoja. Aš su kelnės valas taip pajokau, negali. Komikų, kai sustingi. Kiais, kad šiaip be nieko. Gi prikolinu, blėt. Tai nežinau, kokias po top 3, pavyzdžiui, mano studijos įsiklės turi būti. Aš tai manau, kad... Dėl turi būti įsiklės dėl kelių dalykų, tai tvarkos pirmiausia, ten reikia palaikyti tvarką, nes visi... Bet mes tvarkingi visi trys. Pakankamai, jo. Nėra tai blogai. Aš tai, kadangi turiu savo tą visą ADHD, aš negaliu vietų išsėdėti, aš sėdu. Pradėti tvarkyti. Kadangi studija tokia didelė, aš vaikštų ratys, vis ieškau, ką patvarkyti, viską pakeisiu, viską į vietą padėti. Nes gal neturiu žauriaus to OCD, bet tiesiog man reikia kažką veikti, vis keisti, kažkokią veiklą padaryti. Tai studija, manau, visai bus tvarkinga. Turim tokį mažą kašiuką, kur Benas sakė, kad aš dar niekart nelaimėjau kiaušo ant to kašiuko. Yra jau prakeiksmas. Ir Benas mane erzina, nes aš kai mes žaidžiai vis kartuoja, Markas niekai nelaimės. Ir aš nervinuosi, aš nesinervinu, vis man įlenda į galvą ir aš tai pradau versinkit. Kai aš nainu vienas į studiją, aš blėt, buvau šešis kartus šilės pataikęs, mietu ramiausiai. Pažiūriu Beno fotkį, apis dar rankas sustinti. Ne, vis vakar sudaužė. Bet kaip jisai Laskovo vakaras sudaužė. Vakar Laskovo, tai paivariau, kad čia nuo kitos sienos atsisėdęs ant foteliuko. Sveiksi. Jie pasadino Laskovo į fotelį. Jie, sakau, jis pabandyk. Bet Laskovas ten labai mėtė, nepataikė nieko, aš ten irgi daug mėčiau, ir nežinau, jis 15 kartų pataikė. Iš 15, kažkai 10, kažkas tokio. Bet praleido jo sėdinti. Jo. Girdi, nuožiuosim, kitą namų paimsim dabar. Dar turi jūs pasitreniruoti. Ne, bet paimsim, kad būtų studijų, man įdomu. Ne, iškart pakabinsit ir iškart, nes turim pradėti nuo mažiuko. Ką? Reiks kamulius. Bet jis irgi mažesnis kamulys yra. Mažesnis, ne kašio kamulys, tipo, toks gal. Ne, o tokį norėčiau turėti. O čia būtų smagu. Kad tipai rankelę gali pasimti ir tas kašės tvirtas visai. Tik nežinau, kaip jis ten kabinasi, reiks pažiūrėti. Prikabinsim, galėsim dėliuoti mes jį. Ne, dėliuoti nedėliokim geriau. Žiauriai nemėgstu Beno taisyklę, negalim konsolės turėti. Benas atrodo visas linksmybės, išėm iš mūsų. Negalim konsolės turėti viskas, nes geimintis belikėk. Aš po ko, aš nemėgstu geimintis, aš noriu vieną. Kam tada konsolė tu nemėgsti geimintis? Nes aš noriu vieną NBA grausiu mes kartais per dieną. Tai kai reiks, bus konsolės vakaras, išnuomosim konsolę. Konsolės vakaras,
Kam turėtą konsolę, norėsim sužaisti. Tuoj prasidės pas Beno, nu žinokit, čipsai tik per čipsų vakarą, žinokit. Taip čipsų negalim. Pradėsit vertinti, kai bus, tai nevertinsit, stovės, nes nenorėsit žaisti. Pradėk projektus su 30 mečių, A dabar pagalvokit. Sakė, bus smagu, dirbti su Benu, blėt, labai smagu. Jėgerė, na. Panu neleidžia konsolės. Siog nori gulėti ir, blėt, filmuoti savo storius atsigulės ant savkutės. Nu. Davai, jokių storių studijų, mano, blė, dabar teisingai, jokių storių. Iš studijos nei vienas storis negali būti keltas. Ką, užsiparinai, biškai, blė? Tai šoksim per traukėlį ir pasidarysim visus tos savo reklamytės. Nesakai, atskirai. Kiek mes esam prisukę dabar jau čia viso šito plepalo? Jam 7. Ojuk, bet čia būtų valanda jau šiaip. Būtų 5-7. Ne, būtų tiek pat, nes tą patį kalbėjom. Bet sakai, taip pafilmuotis atskirai, aš galvoju integruojam. Neatskiriai. Aš jau vieną vietą norėjau daryti integraciją, kur kalbėjom apie žiemą, taip ar kad pradės nosis bėgti, norėjau padaryti. Nu jo. Tai žinot, visai neblogą vietą buvo, galėjai daryti. Super būtų buvo. Zaipys, kad norėjai, galėjai padaryti. Būtume darbą nusipirę. O kai man atsakom, tai pažiūrovams, ką mes čia turim integruoti, dar nesakom. Aš nesakom, gal palaikom iš įtampas. Paliekom. Jo, nu tai gerai, nesakom. Davai kalbam toliau, pizdu paliekom. Kalbam toliau, likta nieko nebūtų. Jo. Ir domo, tai nekirb nieko, tai palikai pyrą, tegul žmonės galvoja. Dėl langą, aš Jo, dar kitas dalykėlis, kas man įvyko jokingas, tai dabar prezidentų rinkimai ir dabar, bilet, tiesiog mes sudojo vakar žvengiam, kad... Šimonytė paskelbė, kad dalyvaus, tada paskelbė Tutkus, telefonas, atrodo, kad Šimonytė Jungle King'ai viena kažkokia prezidento, blė, su kažkokiais kūro urodais adaptais, blė. Marginalais konkuruoti, nu, tipo, telefonas, blė. Ir ten turės kimarint pas to, žinai, nes jis nėra, tenais atvarys vis tiek kažkur debatus, tipo, vis tiek ten turės. Jis turės debatuoti su telefonu. Taip. Jis turės, blė, kalbėti su telefonu. Aš žinau, kad ką manau. Aš nebus ten jaučiu tokių daug, žinok. Ten gal vienas bus ten LRT, kur sukviesti visi. Bet kokiu atveju čia žiauru, kad... Bet kokiu atveju reikės kažkur trintis, nu, vis tiek turėsi būti tarp tokių žmonių. Taip. Nu, čia truputį liūdna, bet iš kitos pusės, aš manau, kad aš žinau, kaip galima būtų laimėti prezidento rinkimus. Aš kur reikiu kandidato normalaus. A, ne? Manau ir pasakyk viską. Galim čia ir baigti. Ne, bet sak, reikėtų pasirinkti dabar Lenkų naratyvą. Tai va, kalbėti kaip Lenkai, kad mums, taip, ne, kad neįsileidžiam pabėgėlių, kad svarbiausia yra mūsų šalis ir mūsų šalies saugumas. Nu, tai telefonas, ir tada bus išrinktas jisai. Telefonas, taip kalba. Kodėl pas taip sako? Jis viską taip sako. Tada bus reiškęs išrinktas telefonas per Lietuvos prezidentų. Ir būsim tada prisijokavę. Kaip reiks užsidėčiai paaiškinti? Who is your president? Do you know plastic bag? Do you know plastic bag where you put the... Cellophane. You know plastic bag? Our president. Plastic bag. I think the plastic bag is even smarter of our president. Ir vėgi negu vadintų kiti irgi prezidentai cellophane. Mr. Plastic bag, no? Mr. Cellophane. Cellophane. Macron atvaro. Oh, Mr. Cellophane. Cellophane. Ne, bet iš tikrųjų gal nežinau. Paibait, viskas bus. Aš tai šiaip pagalvojau, žinai, kas galėtų būti. Ne, nebus tas telefonas prezidento. Mes su dar vakar žvengėm, kas galėtų būti, jeigu iš šou verslo žmonių ar šiaip pasaulio galėtų dėti prezidentus. Aš tai, mano variantas būtų Stano. Viskam turi nuomonę žmogus. Ne, aš šiandien visą rytą ieškau Spotify, Saulė daina Stano, ačiū tau ir nėra tų dainų. Reiktų. Nesąmonė. Reiktų Stano nuomonę sužinoti apie tai, ką jis mano. Reiktų, kodėl nėra Stano daina Spotify. Šiaip pagalvok, Stano būtų geras prezidentas, ar mes irgi zdoju kalbėjom, nes jis būtų toks, kur galėtų prižvelgti ir dešinį, ir kairę partijas. Jis galėtų abidį pusės labai gerai. Nuomonės, aš pasakiau. Jo, jis abidį pusės labai gerai matytų. Moterų teisės. Jo. Jis labai taip plačiai žiūri viską, supranti. Tu nesu zvongus maišiai. Ką? Nesu zvongus maišiai. Zvongus plačiai žiūri. Tai žvairas yra... Zvongus žvairas Stano turi nuomonę. Supratau. Supratau. Čia dus... Bet čia šimtą kartą jokingiau. Bet jie iš tikrųjų panašus yra, bet aš irgi esu. Jau taip pakai. Paaiškinau greitai. Jis jau tik tokį žvėlą, jie jau praeitis yra, jis jau kaip Amerikos prezidentus maišo. Stantas vokas jam tik pavardės. Gerai, šito nesužiūrėjau iki galo. Kaip ir Stano nesužiūrėjau, zvongus nesužiūrėjau. Kaip ir zvongus nesužiūrėjau. Man kažkodėl, aš jau parą laiko gyvenu tą mintimą, kad Stano žvairas yra. Suka. Gerai, prasišovi čia, blė. Dar turi prezidentą.
Gerai, buvo tokia situacija, kad atsirado toks įsiraipsnis, aš tikrai mačiau, buvo 15 minučių, buvau po to dar kartą radęs, kad ten žmonės, ir ten buvo normalų žmonės, gal, blėt, vos ne Mikutavičius, Bibi žino, ten tokių visų. bet, ja, bet Mikutavičiumi jis vadino Meškėlą. Čia Meškėlą. Tas, kur čioškį, čioškį dainuoja, ne? Tas Meškėlą, ne? Šitas Mikutavičius. Čia Mikutavičius, čioškį, čioškį, nesustokį. Taip, taip, šitas šitas. Ir žodžiu, ir ten buvo vienas, kad man tas Stonkus galėtų būti tipo prezidento kažkada ateity. Nu ir šitas buvo. Straipsnis tipo kad. Jo, nu tipo kad ten toks kaip ir utopinis tipo pas. Ne, senčiau viskai tipo. Nu ir žodžiu, jo. Bet aš žvengiu užas ten davė prikolinau tipo. Kaip turėtų man tas Stonkus medinė kalba atrodyt? Kur Stonkus jau toks užliptų iš medinė kalba Seimas gytų. Sveiki, mėly Lietuvos piliečiai, šią sunkią valandą Lietuvai, kai turime tiek agresijos iš aplinkinių šalių. Visi turėtume būti pasiruošę bet kokiem atvejam. Visi turėtume būti sportiški, todėl su My Protein, ko tu stokite, kam prosi nuolaidą, visiems Lietuvos piliečiam nuolaidą, nakai. Savo paso numerio. Visi savo paso numerį, kam prosi. 20 nuolaidos kodas. Prezident. Stonkite, 25 kodas. Prezidentas, ten gerai. Prezidentas 25, su kodu prezidentas 25. Ir labai žmonės yra tauta susirūpinus, kada podcastas tai pirmadienį rašinėjom. Tikrai bus užtrukau Lenkijoje, labai atsiprašau. Jo, buvo rimti sutikimai Lenkijoje, buvau ideal renginį, dabar su Apple darom akciją, dėl to buvo išvažiavęs padaryti akciją. Unboxingo video irgi ateina. Jo. Aš tik kažkaip kodėl praniukas girtas sudaužė mašiną į medį, nekomentuosiu, tikrai aš. Bet žodžiu, jokinga būtų Stonks. Bet aš šiaip norėčiau, aš visą laiką esu sakęs, nekartą norėčiau, kad Ambrazevičius kažkodėl tap prezidentu. Man toks Ambra galėtų būti. Apsiskaitęs toks ganėtinai liberalus, tipo, bet ganėtinai ir tipo kietakaktis, toks su savo nuomonė tvirta, žinai. Ką? Stonkus, matai, ten Stonkus įvardinęs dėl tų kandidatų, dėl to, kad ten nu, žmonės suprantantis dar dėlioja tuos, kas yra priimtina, žinai, lietuvių masiai ir panašiai, ten va, žemaitis Stonkus tipo, tvirto tokio stoto, tipo, pat toks žmogus, tipo, kurį... Ne, tai aukštas ir gražus, realiai mūsų kriterijai pasiūnė metu labai aiškus. Ir gerai valdantis žodį, kuris gali atidirbti, nes nežinai, kas prezidentas. Prezidentas, iš esmės, yra didžiaja dalim, taip labai svarbu taip, kaip tu pateiki save. Reprezentuoti. Nes jisai, prie kažkas sprendimų garas dėlės labai Lietuvos valstybė ir neturi. Jisai, iš esmės, nu, Lietuva nėra visai parlamentinė, jinai ten pusiau skaitoma, pusiau parlamentinė, pusiau prezidentinė tokia, bet iš esmės, prezidentas, nu, jisai yra ten vadas ten tos kariuomenės pajėgų, žinai. Ten kažkaip, nu, skamba kitaip, ten aš neprisimenu tiksliai, kaip ten tas apibrėžimas skamba, bet iš esmės daugiausiai, tiesiog galiu jisai reprezentuoti, nu, taip pat turi reprezentuoti šalį. Iš esmės čia yra pagrindinė misija, nes pokyčių jisai nepadarys žmonėms daug, bet jisai galbūt kaip kalbėsi su žmonėm, tas svarbu, ką daryti. Tai Stonkus, manau, dėl to ir buvo įvardintas tam straipsnį, dėl to, kad jisai iš esmės galėtų, kaip Zelenskis, pavyzdžiui, jisai, žinai, irgi yra aktorius. Ir iš esmės irgi tai yra, žinai, visas projektas, ką Ukrainai sunkiu metu, taipo, kaip nuskilo, kad gavo tokį žmogų, kuris moka ten kalbas šautė mačionalės, taip. Kuris gali kalbėti taip, kad, žinai, tu jauti, taip, tai savo kūnų net, žinai, šiurpai bėga. Ir tai irgi labai svarbu, žinai. Tai manau ir Stonkus, esu tikras, kad dėl to, žinai, buvo įvardintas, kaip būtent dėl savo šitų galimybių, savo išvaizdo, savo stoto ir savo visuomeniai statuso. Jaučiu, jeigu ne tasai skandalas ten jo, tai aš manau, kad gal jis net ir kada galėtų tikrai pabūti. Bet ir dabar pofik iš tikrųjų. Čia, gerai, koks labiausiai netiktų žmogus prezidentui, nu va čia išvardinai, kokios turi būti savybės. Irgi, žinok, manau, kad Stonkus, nes prezidentais turėtų būti ne aktoriai. Tas pats žmogus, tai man labas tiktų ir netiktų, nes taip pat. Ne, koks dar žiūri netiktų. Aš tik kažkodėl galvoju, Safas toks būtų. Nežinau. Dar ne pasakyti. Net grinai, na. Kur mūsų špola? Nu tai ginamės to. Blet, gina, varko tokio kameras. Kaip jūs pasakysit? Kaip jūs pasakysit? Taip ir darom. Net vis tiek, čia geriau žinoti apie kažką.
Toks, žinai, kur, Safai, tau reiks dabar sutikti su Lenkijos prezidentu pasikalbėti dėl tam tikrų dalykų, o ten filmuos su kamerom, jo, nenoriu. Nenoriu. O kas darbus? Kas darbus? Bus Viktoras, gali varyti kartu? Ne, tai pagrindai, nes Safai, žinai, nes Safas, čia, kaip ir, nu, dibadau filmuojas, bet jis dabar jau pripratęs, taip, viskas tvarkoja, bet pirmie kartai, kai reikėjo domėti podcast, kažkoks dalykus, taip, nu, šiaip labai jaudindavos, taip, žinai, prieš įmą, taip, dabar biškiai jau apsipratęs, tai aš įsidojau, kur toks būtų, žinai, kur, gali metinė kalba be kameros, sakyti, negaliu tik audio išleisti, jis tik audio. Blet, bet geras būtų jo kompanijos. Kur savo stiliukų darytų rilsus tiesiog. Tiesiog fotkas taip slaidintų. Blet, jokie. Pau, dėl savas kietas. Gerai, kad tu bent dar kažką turėjome prezidento rinkimus pasakyti. Ne, nelabai, tai šiandien labai apie prezidento rinkimus, kad aš šiaip pasampratau, žinai, kas tai tas prezidentas, kas žmonėms patinka ir taip toliau. Bet ir labai, bet šiaip, ir labai sunku, aš, ne, labai yra sunku, kur esu tokio žmogo, kuris būtų va, toks ir vienijantis, ir išmintingas. Ir to pačiu mokėtų ne tik tais, bet nu mokėtų ir perteiktai parodyti kitiems, žinai, tą savo išmintį. Man patinka, kad man patinka, kad Nausėda, Nausėda pusnį metų toksai biški malodies yra pasidaręs. Aš nežinau, kas dėl toks arba pripratai, žinai, tipo, bet toks tipo, kur, nu, visai pofig netrukdo, tipo, man jokinga to metaforom kalba ir čia dabar kažkai interviu žiūrėjau ir tipo sako, daugelis žmonių jūsų frazė, kad vienos lyties santoka negali būti pilnai ten kažkaip įteisinta, nes negalime konstitucijos faktų išvaryti pro užpakalinės duris. Daug žmonių susijo tai su sekso būdu, kurio užsiema homoseksualai. Tai ar jūs čia turėjot kažką tokio panašaus ar ne? Čia tiesiog metafora. Aš manau, kad aš toliau metaforom kalbėsiu, jeigu kažkam čia kažkas galvoj įstrigo, tai čia jų problemos. Nu, sekis skamba labai aiškiai. Tipo, nu, čia metafora. Taip, eina apie gėjus ir apie užpakalinės duris. Bet aš toliau naudosiu metaforas ir galvoju, bet po, maladės, toliau naudok. Tipo. Reikia sugalvoti kaip metaforiškai, na, kažką pasiūsti. Na, kai. Ja. Aš manau, kad ta žmogus turėtų eiti ant stačio koto liepto galo. Ant... Nes nachui kaip yra... metaforas jau. Nu, čia, kaip yra nachui? Nachui taip, kad ant bybio. Ja, ja, ja. Čia galima kažkaip sudėti susijęti su varpa, kad tipo varpa yra varpa, tai yra gamtoj, nu ta. Kad rūgėpjūtė kokia? Jė. Aš manau, kad tam žmogui reikėtų nuėti rūgėpjūtę padaryti. Aš manau, kad tam žmogui reikėtų nuėti lauką, nusiskinti vieną varpą ir su jai nuėti labai toli, kur nors. Ir susigrūsti ją savo į burną. Ir daug prezidentų, daug kas jūsų tokį pasakymą supratęs. Aš kalbu metaforą. Ok, let's do a break time, I think. Išmėtė, kad podcastą šiandien įrašinėjom. Ane? Kalendorius. Gers. Let's fu. Biškai peršiau, kad neįrašinėjom. Jis labai iš. Tai gerai, gerai sėdėm. Dabar pasakau gal, nu, tai recording išne. Tai... Utenos Radler nealkoholinis. Ne vaikiško gaivumo. Reikia tik atsukti. Šiaip tai dar ar Radleriui ačiū, ne? Bet atšiūrėjant gerai, tu integracijų varai, pizda, gerai įlėdė. Ne, Radleriui, tai sveika, aš, ta prasme, mes tokiais kiekiais dabar geriam studijų, jūs įsivaizduojat. Šiaip gal net jau šiek tiek ir per daug geriam. Šiaip ačiū Radleriui, kad atsiuntė mums tiek daug Radlerio, nes aš dabar tiesiog nueinu į maksimą, kas dvi dienas ir po eurą gaunu iš tų buteliukų. Ir aš nežinau, ką žmonės turiu galvoti, aš tiesiog pilną maksimą atsinešęs maišą tiesiog parduotuvės, tiesiog vien tik mėlynus buteliukus Radlerio, mes tiesiog vien tik tiesiog... Nealkoholinis Radleris. Jo, jo, tai tiesiog labai studijai eina, visi labai esame pratę, mums čia kaip bando. Nerado. Ne, ne, tik žmonės dar palaukia. Jokinga, mes dabar darysim perruką, bet man podcast'e būna visą laiką, aš klausu ten vėl depais ar kažką, ne tokie... Pasidarom perruką, pasidarom, visi galvoju, ei, tu dabar reiksit 15 minučių laukti. Kaip kažkai. Ir tu tiek, bum, iš karto vėl pradeda kalbės, ai, jogi čia, mlet, iškėl. Bet dabar paliekam 15 minučių tušį. Tiesiog tušį paliekam, į kaidėsim paliekam tušį, kad būtų. Davai. Jo, davai. Pabu, ja, su retuklėlė. Ir visi padarysit perbrauką. Tai lepsą perbrauką. Viskas, perbrauką baigėsi. Kai palaukėt, visą pažiūrėt, tušę stalą. Patiko? Patiko. Bet čia nebekiojom nučių mes buvom. Kiek čia dabar? Ne, kokias gal. Aštuonis. Jo, apie aštuonis. Aštuonis minutės, labai gerai. Normaliai. Aštuonis minutės, Kobe Bryant. Tai jo, nežinau, bet kadangi mes buvom
kur akytės jau eina. Tai va žmonės, ką jūs čia galvojat, ką mes jums parodysim? Mes jums parodysim visiškai naują Lietuvoj dalyką. Tai yra tailandietiškas inhaliatorius, kuris dabar populiarėja. Dabar populiarėja, mačiau, kad naudoja tai, žmonės. Tai yra tai kvapelis. Labai geras eukaliptinis, mentolinis ir dar visokių pilno žolelių dalykas, kuris padeda jums. Šiaip įdomus dalykas, tikrai, pažiūrėjau. Šiaip. Padeda mums. Man tai padeda. Man padeda tiesiog kartu nuo kartu, tiesiog jeigu važiuoju mašinui tipo, ir aš mėgstu šiaip to energetinių kartu atsigert, kai vairuoju. Mm-hmm. Tai šitas dalykėlis man biškai pakeitė tokį, nes tu, kai vairuoji ilgą kelią, tu nu, noris kažką veikti už to vairu. Žinai, tai dažniausiai žmonės rengiasi kažkokius... Gurkštelt kažką. Gurkštelt arba kažkokius inhaliatorius savę traukti, kurių benas nekenčia. Ir geriau tokį dalyką pasiėmė, atsisukė, tipo, ir jis realiai tau biškai sukelia fokusą, biškai tokį duoda energy boostą, nes toks aštresnis kvapas, mėtinis, padeda nuo galvos skausmo, pravarinė... Jo, tai čia sudėti mentolio daug yra. Jo, pravarinė kraujotaka tavo... Biškai padeda sukaupimui ir tikrai aš mačiau net komentarų, kur žmonės rašinėti, kad tampa tokie, nu gerąją prasme, priklausomi nuo to ir aš manau, kad jeigu jis turi kažkokį noras durną, tik nervinį, ar ten kokius nagus kramto, ar dar kažką. Ar tie patys energetiniai, arba tie patys inhaliatoriai, kuriuo aš nekenčiu. Taip, tai tikrai. Gariniai inhaliatoriai, kuriuo aš nekenčiu. Labai taip taktiškai galima pasakyti. Tai tikrai, išbandykit tą kvapelis, yra hiparikų kodas, hiparikai 10. Atsiųsiu, pamėginkit, fainas bairis ir mums sakėt šiaip, kad žmonės, pavyzdžiui, kur po kokių vakarėlių grįžtat kitą dieną ir būna ta galva spaudžia, tas suvartotas alkoholio kiekis skauda biškį galvą, tai tikrai vat, pradeda prasivarinėti biškį kraujotaką, organizme taip prasijūdinti viską. Tai prabūdintis ir aš mačiau, kad ir sportininkai rytus pradeda su jais kažkaip daro kvepavimus. Nu jo, nes šiaip daug sportininko man niekai irgi naudoja, žinai, tipo, vadui boksininkai, jo, tipo, kai čia... būna, kad biškį reikia prasipaipalėti, nes šitas nuima ir galvos vaikimą. Bet čia kad įkvėpia ir taip atrodo toks, mačiau kalipta. Tai jau čia veikia, kad yra toks tokio natūralumo gaivos momentas. Nu jo, nes tu tiesiog realiai žinai, kad tu tiesiog žolėlės taip uostai, žinai. Žolėlės, sakau, uostai rūkyti, labai smagu yra labai. Ne, rūkytai ne... Šitų tik nebandykit rūkyti. Nes, pavyzdžiui, Benas buvo mums pavežęs iš Inijos pabandyti tabako lapų, tokį sutinukų parūkyti, jo, tai... Tai visai bairis buvo parūkyti tikro tabako lapo daugiau susukto. Kitoks dalykas, negu žinai, ten tie visi, kur yra tabakas, maišytas, smulkintas, ten cigaretės yra su visom, ten, žinai, tom dervom, nesąmonėm, ten, žinai. O tai ten tiesiog tabako lapiukas vadinasi bidį, čia žiūrovom su pasakyti. Papasakau, kaip tu iš vis, kad priejo prie tas, sako, mano tėvos studičio gamyklą. Ne, mes garažę atvarkėmės savo ten tas transporto priemonės, kuriam važinėjom ir priejo bičiukas, kuris mokėjo angliškai, pradėjom kalbėti, sako, ką tu darai, sako, čia family business, taip, mes turim tabako factory, kažkaip taip pasakė taip, čia va, kažkur ten netoli, kažkur 20 minučių. Ir gaminom, sako, tai ką, čia cigaretės gaminom, sako, ne cigaretės, ir tada atnešė tokius įpakavimus mažus, jie tėvo fotka, tokia yra kaip indiškų stilių, įvaryta, ta kitoj sako, wow, this is my brother. Ir kitoj pusėje atskutė, tas su sunus taip pat, ir tas bičiukas stovė, tai sako, ant šliopas kažkai treningo apiplyšysiu maikas, taip, toksai garažiukė, taip pat varė, taip pat kažką ten reguliuoja, žinai. Ir kur Lietuvos Filip Boriso, ten tie turi vilą žiauriausias, Lamborghinius vairuoja, o čia tiesiog bičiukas. Bet jie ten, nu, tiesiog turi parduvėlės, pardavinėja tą tabako, ir ten yra tabako lapas susuktas ir viduj dar susmulkinta šiek tiek irgi tabako lapelio. Ir tokius siuliukų aprištas, kur matos, kad tu rankom surišinė kažkas. Jo, siuliukų aprištas, bet tas siuliukas jau ten neprilaiko, ten jau spaudimas visai sulaiko ten. Tas siuliukas tiesiog toksai užrištas, gal ten kažkaip, kai surišinėjo, kažkaip daro, nežinau. Bet ir galiukas, kur turėtų būti filtras, tiesiog suspaustas, tas tabako lapas. Ir tokie, ir jie, nu jie taip, rūkosi ten gesta, žinai, ne taip kaip smooth, kaip cigaretė dega, žinai, taip pat. Ne, gesta tokia, bet... Proceso daugiau visokio. Jo, proceso tam užsidegti. Bet žodžiu, kam rūkyt, kai realiai gali traukti žaliatorius žolelėm šiaip? Šiaip iš tikrųjų, taip pat geras pointas irgi, kad metant rūkyt šitas dalykas, manau, kad būtų naudingas. Tik dėl. Nes tu pakeistum tą, žinai, taip momentą, va, tai nori parūkyti, va, tai trauki tu kažką, kaip yra, kaip ir su energetiniu sakė ir viskas, taip pat, manau, kad aš gal net reikia pabandyti, šiaip, bent jau mažinti rūkimą. Ir mes... Nu, aš tai šiaip šitą, kaip pasiėmiau, dabar kokias 4 dienas turiu visur vežiuosiu savim, taip pat, man, pavyzdžiui, patinka, dabar prišlipat ant senos irgi kelis kartus toks, taip, žinai, kur ruošies toks, taip, ir dabar, va, taip, biškį nevartoju alkoholio, irgi tokį darau biškį apsivalymą, Sober October tą vadinamą, bet aš pusę October darysiu. Aš tik pusiuką nepilną darysiu. Ne. Tai dabar jo, dabar kaip nevartuoju alkoholio. Man visur taip pat, po pusėlę. Po pusėlę, nepersistengiant, taip niekad pilno atatų, ne. Tai va, ir dabar man prie stand-up'o fainį toks, kai lipti ant senos, toks, taip, toksai,
Įtraukė energy boostą, pasiėmė tokį. Tai jau sėjau, tai jau kaip atletas jautės. Tai jau kaip atletas jautės, jau viskas performant. Toks iš karto. Tai man tikrai padeda, man patinka ir vairuojant, arba prieš stand-upą, toks kažkoks dalykas, toks gal psichologinis labiau to pačiu, bet tikrai veikia. Nice, nice. Tik dėl nuolaidos kodo, ne hiparkai 10, hiparkai. Sakim, jo. Ai, hiparkai? Hiparkai. Tiesiog hiparkai, ne? Tai gerai, jo. Tiesiog hiparkai, nu tai parašys. Bet čia, žinok, pofik, čia gali tos kodus pakeisti, jeigu reikia. Į tokius mes norim, bus hiparkai 10. Dabar mes sugalvojom ir bus hiparkai 10. Paprašysim, padarys hiparkai 10 ir bus jasno. Gal padarom šis prezidentas 20? Arba hiparkai 10, arba prezidentas 20. Abu kodai veikia šitie. Jo, tai tikrai išmėginkit, nes nemanau, kad brangiai kinoja, nes jau kiek metai kinoja, primink, nežiūrėjai? 15 euriukų, tai va dar tai su mūsų nuolaidėlė, dar biškai nusimės kainelę, pamėginkit ir, o nežinai, kiek laiko užtenka jo, taip, kol išsivadėjo tos žulėlės. Pakankamai... Aš manau, kad jis ilgai, bro. Jo, jis ilgai. Nes jau čia normaliai du žulėlių pridėta, taip, tai bairis. Mėginkit, geriau mėginkit visi tos homeopatinius dalykus, medicinas, nebūtina iš karto viską varyti, chemiją, visokius aspirinus, viską. Pirmiau tokį šansą, šitam dalykui, jeigu galva nepraeina, tada galvokit apie kažkokius rimtesnius vaistus, bet visą laiką geriau pirmas tavo opšinas, jeigu būna kažkas iš gamtos kilęs dalykas. Matkas, jau vėl tavo kinau. Žolininkas, tas vaikas. Jis ir homeopatinį čia. Šamaną pažįstam. Tai ačiū tai kvapelis ir išbandykite visi. Mes palaikom ir mes mėgstam šitą dalyką, tai mėgite ir jūs. Tai va, nežinau, ne, tokie dalykai. Nemėgstam, aš taip. Ne, tai išbandykite, nuspręsim, patinka ar nepatinka. Tikrai neverčiam, tiesiog siūlom. Tu verti, sakai, mes mėgstam, mėgite ir jūs. Pašau, na, plėtų žovas plaukais. Šiaip kas dar per dalykas vyksta, tai vyksta... Sek taip praigdaro. Toks, nežinau, ką pasakyt, vyksta dalykas. Dabar šiaip ruduo vyksta, spalis vyksta šiuo metu jo. Ne, šiaip vyksta mokytojų streikas. Ir ganėdinai liūdna, kad kiek aš einu į mokyklą, tiek tie streikai vyksta. Galėsim rilsą šitą padaryti. Kokį? Galėsim rilsą pasakyti šitą. Padaryti šitą, kur aš prieš tai sakiau. Gerai, galėsim. Galėsim, gerai. Ką tu nori, bet? Tesk, sark. Jo, tai dabar vyksta mokytojų streikas, palaiko mokytojus, tikrai čia yra neadekvatu, kiek jie gauna pinigų ir kiek jie turi dirbti. Aišku, nu, nenorėkit jūs, blėt, vasaras laisvas turi, žinai. Vasarą galit, blėt, dirbti, to gaut kažką daryti, papildomą. Vasarą nestreikuoja. Jo, vasarą nestreikuoja. Bet žinok, tai mokytojai, man rodos, tai turi ir ten. Nu, bet jo, vasaras atostogas vis tiek turi, bent jau ten mėnesiuką gerą, tai tikrai. Turi, taigi tasai bičelis, kur su mumis fulė lošia, jisai visą laiką atostogauja, nu, jisai mokytojai dirba ir visą laiką atostogauja per... Visiskas su jumis fulė lošia, net tikiu. Ne. Ai, moksleivis atostogas. Jo, ir visą laiką ten, ai va, čia buvau ten išskridęs, tai jisai visas atostogas kaip moksleivį turi, jisai turi, tipo. Ai, tai palauk, labai koreliuoja su mokytojų streiku, mokytojų skraido kažkur per atostogas. Metai jisai dar su kripto juda. Jis dar kripto. Ne, jis yra mokytojas mokykla ir dar turi kripto mokymą. Mokytojas iš pašaukimo, iš gyvenimo. Dar kripto kursus stumdo. Signalus pardavinėja dar to pačias. So up to bifina. Jo, tėjo, mes apie kokosą kalbam, taip. Kokosas. Kokią dalyką kokosas smakė. Kokią dalyką pohuiškumą, blė. Pohuiškumą pagrindai. Bliat, jo, tai šiaip mokytus palaikom, šiaip jokingas dalykas, kad mokytus dabar daro žygį per Lietuvą, ne, kažkaip žygioja ten. Žygioja nuo Klaipėdos. Ir ten jau vis mažėja. Kiekvieną dieną mažėja, manau. Nusirašo visiems, nes grįžti reikia gyvenimus ir realybės. Bet šiaip aš atsimenu, aš tikrai turėjau, pavyzdžiui, atsimenu, kad nors nenuvertinant visų mokytų, kurios turėjo, bet tikrai vis laik turėjo savo favorito mokytų. Tu atsimenu, pavyzdžiui, kokio dalyko mokytas tau buvo artimiausias, su kur geriausiai tardavai, kuriam galėtum net padėkoti dabar, pavyzdžiui, tiesiog pasakyti. Tai jaučiu, mano, bet dėja, negaliu, nes amžinatilsi, bet mano istorijos mokytas man tikrai mano. Sudomino mane istorija. Lemba, žinau, aš turėjau tokį išskirtinį istorijos mokytą, klaipėdiečiai suprast, turėjau pambarą. Baldas pambras, manau. Net aš ir Žalino. Kokią dalyką mokyti? Istorijos. Bet jis, nu, jis, tipo, dabar, jis yra istorijos Kobe Bryantas. Jis yra istorijos legenda Klaipėdui, pas jį įbūdavo eilės papildomai eiti. Ir tikrai, nu, jisai tas mokytas buvo, kur man, kaip pasakiau, su Airidu podcast'e apie Europos parlamentą, jisai man tą įkišo atsakymą, tą kelionį išvažiavau realiai per jo pagalbą. Bet jisai buvo toks labai teisingas. Jis visai matydavo mane kaip ganėtinį gabų vaiką, bet neklaužada, ir jis toks labai mokėdavo prie manęs prieiti per tokią kitokią pusę. Turėjo labai tokį rimtą stotą, įdomų balsą, labai juokingą juoką. Tokį...
Tokį jokį turėdo, jo. Pamparas tokio jo. O jo žmona buvo pas mane, tipo, mokytoja, darbų mokytoja. A, jo, jis irgi. Ir irgi su tokiu pačiu nesveiku joku, kur ten žengdom iš jos joku visą laiką. Geras. Jo, jo, ir tas Pamparas tikrai, nu, įspūdingas mokytojas būdo. Ir jis tokių, buvo pasakęs, sako, tipo, tokiu heką, žinai. Sako, jeigu kažkada masu, po ką daryt, kokį norit sukt verslą ar kažką dėliot, sako, tai atsidarykit, tipo, sako, Seimo puslapį, nuėkit projektus, kurie yra dabar, tipo, teikiami projektai, visokiam įstatymam kažkam, sako, ieškokit logiškiausių, kurie bus greičiausiai priimti, sako, lengva ganėdai pamatyti, jeigu domės šiek tiek politiką ir pasidarai researchą, analizę, sako, tai gali labai greitai užšokti. Nu, jį, pavyzdžiui, ten atsiranda koks naujas įstatymas, kad reikia dabar visiems ten ūkininkų sklypam padaryti naujus geodezinius ten matavimus, ne? Bam pasidarai iškart iš anksto įmonę, pasirinkti specialistus, pasidarai marketingą ir paleidi, žinai, ir sako, mano du mokiniai, sako, per šitą patarimą, sako, pasidarė žiauri gerus verslus, tipo, ir sako, tikrai, tai davė pavyzdžius, netgi papasako, kokie verslai buvo, sako, dabar man atsižiavo manęs aplankyti, sako, su naujojausio mašinom ir sako, realiai ateina man padėkot, nes tikrai, ir aš pavaukau, tikrai geras hekas, kai buvau paauglystį. Tai vat pasinaudokit šito nemokamo Pamparo patarimų. Ir toks jo, kur tokių duodų ir gyvenimiškų pamokų, ir taip ganėtinai per griežtą prismę priimdavo, toks tikras, tikras mokytojas, toks, nu, wow, žinai. Jo, geras. Man taip irgi nais, kad ir mano istorijas buvo panu. Ir dar labai dėkoju mokytojai vienai matematikos savo, pas kurią aš atėjau, aš visą gyvenimą nekinčiau matematikos belį kaip, ir aš pasėtėjau 11 klasį, balygį pasiėmė, sakau, žiūrėkit. Žinot mane kaip asmenybė šitoj mokyklai, žinot, koks aš esu šiaip neklaužada, kaip aš mėgstu trukdyti pamokas. Žinau, sako, taip, žinau, kad čia reikės taip dirbti, sakau, žiūrėjau, padaro paprašiau. Aš nieko nedarau. Tyliu gale, serialą žiūriu per telefoną, jūs man keturis išvedat ir mes padarom tokį dealą. Sakau, jums pamokos eina ramiai, aš nekalbu, nieko nedarau tokia. Gerai. Ir aš nemeloju, aš visą... Čia B lygis, tai būtų. Yeah, yeah. B lygį tiesiog ateinu, kontrolinis Markas Žukauskas datą parašau, pasėdžiu pusę pamokos, lapelį atiduodu, dar išvaru papietau tokį šiuo tipą, keturis įrašo, viskas ramu. Man tai šitą dalyką irgi patikdavo. Nes nu, aš tikrai, aš neplanau gyvenime nieko sėdžiu su matematika, aš eidau pas korepetitorius, man tiesiog nesika neįdomu, man buvo įdomu visai būdavo istorija, lietuvių, tipo, eidau nori, tipo, darydau. Yeah, yeah, yeah. Bet nu, matematika, nu, ne mano dalykas, nu, neskaičiai, nepatinka ir viskas. Tai mokytojas tiesiog suprato, galvoja, blėt, ką man dabar čia bandyti su vėjo malūnis kovot, bandyti perauklėti kažkokį žmogų, kuris nuoširdžiai nenori. Tai mes sutariam ir labai esu dėkingas, tikrai labai lengvai praėjau tą matematikos po to visą dalyką. Dabar negalėčiau net trupmenų sudėti, ta prasme, absoliučiai pizda, bet yra kalkuliatorius tam. Blėt, jo, aš suprantu tave, nes man lygiai tas pats, matematika man... Aš kai susikaudau, sėdėdau ten, prasdavau, kad bet man, žinok, dėl mano gal to dėmesio sutrikimų sulaikymo man būdo tokias panikos atakos, kaip matematiką mokindavau, aš nemeluoju, seniai aš sėdžiu, sėdžiu pas kurią repetitorę, mokinuostas lygtis, man yra taip neįdomu, man bando paaiškinti ir mane karštis muša, mane tipo, ja, kyla man, toks tipo, nervas, sėdinis, tipo, aš nenoriu, man atmetimo reakcija, tipo, nu, sunku net paaiškinti, jo, ir tiesiog neįdomu, ir toks, ne, na, blokuoja, tipo, jo, ir nervinės, aš taip tą stalą įsikybę, sėdžiu, drebu visą. Aš visiškai suprantu, man domės, tai negali suprasti, nes tai visiškai priešingas, nei mes. Ne, labai gerai, kad daimė tada sąstas jiems tvarkyti visas. Ne, jo, ir dėl tai šiaip, kad Dovės, jisai lėtesnio, žinai, jisai, bet aš... Bet... lėtesnio brendimo, lėtesnio mąstymo. Ne, lėtesnio brendimo, tiesiog lėtesnio, nežinau... Būdo. Srauto, tipo, apdirbimo, tipo, žinai, tipo, tu apsidairą žiūri ir long run'e tai padeda tau labai kaip žmogui. Čia aš labai pavydžiu žmonėms, kur aš pažįstu daugiau tokių, va, kaip Dovės, ir panašiai žiūri, pavydžiu žmonėms to ramaus būdo. Nes mes perdegam, mes iškart norim sprendimų, iškart norim visko. Jo, viskas turi būti čiop greitai. Ja, labai greitai. Tai va tikrai labai esu dėkingas va, tai matematikos mokytojai. Šiaip kokių dar atsimenu, kiekingų istorijų su mokytis, būtent žmogilas kažkokių. Yra buvo vieną kartą mano šūly Dachė, vieną mokytoją per pamoką. Žinai, būdo kiekvienos klasės, kur būdo tokia mažas pakyla, tokia kaip sena, taip prie lentos. Ir vieną mokytą sakė istorijos. Su ilgus jonu buvo, kėlė koją, deda kėlė, ten laikė kažkokį dienyną, krito ir tiesiog tiesiai taip sukakta į tą lentos laikiklį metalinį, sako, taip piso, atsisuko, sako, ir tiesiog čia taip praskelta, kak turi visas veidas krūvinas, jį o ten seniai septintokai, sako, nu mum ir baisu, bet ir jokinga, bet kaip, sako, ir mes prungždami bandom jai padėti, sako, ir atrodo, tiesiog, taip, ir aš kai išlausiau šitą istoriją, galvoju, blėt, gaila, nebuvau taip pamokoję. Man gaila žmogaus, bet tokį vaizdą matyti. Buvo gerai, jums YouTube'ą davė, gali. Aš taip, kad ten
fizikos kabinete būdavo projektorius. Ir, ir prieš atvarant mokytojai mes įsijungdavom va YouTube'ą taip pat. Vat, irgi, ir žiūrėjome, kad visą klasę matydavo. Žinai, susėdėjau prieš pamoką, visi susėdėjom, tvarkingai pasiruošęs asmenukas, kas, o tokie tipo, realiai visokie tipo klasės, vat, kaip aš ten dar keli eina prie kompo, įjungia ten, tipo, žinai, projektorių, žiūri visokis tipo, video rodo klasėje, tipo, kol dar nėra atėjus mokytoja. Nes kartais pamatot, skambėdavo skambutis ir dar nebūdavo atėjus vėlodo. Ir aš įjungiau šitą video. Kai atėjo jau mokytoja atėjo ir sako, mokytoja, žiūrėkite, aš jums parodysiu video, taip jau prie kalno toks kėdės sėdžiu. Ir mokytoja irgi prie kalno fizikos buvo. Nu, na, ir parodyk, sako. Ne. Sako, nu davai, sako, jum, ką čia turi jum. Tu aš ik arabo ščiaudė. Tokia video. Gerai, kad nerodė video, nesibaiginti salus, kur bišas sėdi su bokalu, vemė savo bokalu ir toliau geria, taip. Ir geriausia. Legenda. Davai, dar žinokite. Yra pusėdė, žiūrėsiu, šiečio. Ir aš čia nepaleidžiu mokyti, taip pradėjo žvegti. Ar jau tai? Klykti. Jis pradėjo žvegti. Snargliai jos tema buvo. Labai pradėjo žvegti, sako, nu, bet aš tą kažką pliusą parašėjau. Galėdavai rinkti pliusus ir po to gauti dešimtuką. Man buvo jokingas tom lentom visą laiką, kad vienas klasiokas užkibo projektą, atsisiundęs irgi fizikos ar kažkieno, per tas kiti nuojos lentos atsirado tokios didelės. Ir klasiokas tipo jungia ir bilia kaip ilgai ieško ir ten žiūri didelį nuraidėjom tas jo e-mailas ir ten tiesiog keturi laiškai pažiūrėti XXXLT registravęs, sako, devintoj klasės ir jis nesupranta, kad mes matom visi. Tokio mokytas nepapagino žiūrį. Ten kažkas Jonikas irgi ten Jonce 325. Kaip tavo, kur užregino kažkas. Pamenė. Jo, jo. Tai to prasme irgi baisė kinga buvo. Bet ta kamera buvo nejungta. Lietol man nebegazinė, nes kai tu atstoji nuo to kompo, aš galvoju, aš nežinau, ką aš... Kur toks eina ir bando ramų veidį išlaikyti, to vietu goja, blėt, pizda. Šia, tu, tikiuos, kad ta kamera veikia, gerai veikia, zaibis. Jo, tai aš nežinau, kas dar šūlį būdo. Šūlį aš esu paskas, moros, ar ne, gal vienas, o žiūriausiu, prangu, tokį durniausiu, tai kaip įjungiu, tipo, per mokytis kūno kultūros kabinete kompą Pornhubą ir įjungiu ten žoską video ten. Du juodžiai kažkokia varkšelė ten taško, tipo, ir... Nesismulkinai. Jo, jo. Varkas. Ir užmygdžiau kompą, tipo, ir aš nuėjau į pamoką. Nuėjau į pamoką, sėdžiu, ateina Žukauskas, praeinam čia. Ateinu, sakau, kas buvo. Sakau, tu žinai, kas buvo. Sakau, jo, tai kaip tu žinojot, kaip tai įvyko. Nieko, sako, atina kūno kultūros mokytojas, savo visą klasę, blėt, pilną klasę, trimestrų išvės, sako, atsisėda tokie, pajudina pelį ir ten, na, visą klasę pakraupų stovi, tipo, tiesiog, ir... Jisai Bartos jums atsisėda. Bet aš negaliu nieko, taip, čia pis proto, aš irgi darydau tokias visas nesąmonės. Jo, tai kvietė mama. Man buvo labai jokinė, kai mes vazonavė, kad pajudinos tą pirštinę. Kaip? Būdavo tas spindos ant jų vazonai ir dar užpindo, ten kaip pasigabins striukiamas. Jo, jo, esu man šitą paskasį. Ir tie vazonai tokios buvo, nu ką, žinau, nu, ne tokios spalvos, bet nu, at, kažkas panašaus, taip, irgi kaip oranžinė, bet dar tamsesnė tokia, nu, tas klasikinė vazonus, tų tokių spalvą, žinot apie ką aš kalbu. Jo, jo. Tokius, nu, klasika, kaip atrodo, iš molio spalva, molio spalva. Tik tais biškai gal šviesesnė. Ir mes susiradom pirštinę, nu, beveik identiškas spalvas. Ir ta vazona pasislėpė už spintas. Tiesiog, taip, taip, praėjom su juo, ir mokyti. Nustėra, taip, tikybos, man rado. Kybos mokytojo. Lietinai pradėjo labiau tikėti. Tai bet čia kasokai dar, aš tai, nu, buvau užspintas, bet ne, aš sugalvoju. Bet galvoju, kokių dar buvo gerų prankų. Tikrai buvo, žinau, bet sus dabar sunku taip iškart. Aš atsimenu, kas mane draugeliai kažkada buvo sugalvoję padaryti pranką. Jį atsispausdino kažkokios tenais kosmonautės Rusijos fotkė tipo ir parašė, kad dingo lenkų būrelio mokytoj ir pradėjo kabintos plakatus, nu dachoje prasišvietė ir pradėjo kabintos plakatus tipo po šūlį. Ir kažkuria mokyta jau buvo įtikinę, kad jis neegzistuoja. Sako, tai Ivanova sako, bus šiandien ar nebus, sako, ar jinai toliau dar paieškama. Sako, nu man rodos, kad buvo šiandien, sako, susirinkime. Gerai. Blešiai buvo žiaurus buvas mokykloje vienas tikrai atvejis. 12 klasėje pas mus padarė skambučius tuos, kur per kolonkę.
Kur groja. Kur nebe tie. Sumai labiau savo taip tiesiai lūpus. Sorry. Ir padarė tos skambučius ir tos kolonkės ir ten, pavienu, skambutis būdo vienu metu epic saxo gaitas. Ja, ir ten kas nuo karto pakeisdavo, nu viskas smagu, gerai. Ir kažkas užsimanė irgi paprenginti ar kažką tiesiog atjungti norėjo skambučių. Ai, sudegino kažką. Kolonkės, jo, ir sudegino. Memorius jau baigiau šitą pasakas. Aš pasakau, čia? Aš tai negirdėjau šitą. Ai, nes ne potkė. Ne, man ros, tikrai pasakau, nes ir kame esmė, kad visi mokyklai tą kaltino mane, kad čia aš padariau šitą prenką, nes aš mėgau daryti, kad ten esamės, paskutiniu metu tavo braižas. Padaręs, jo, tai mano braižas. Ir visi taip galvoja, kad čia aš padariau šitą ir ten ir manau ir pavaduotojas ir direktoras kažką įtarinėjo, nes ten kvietėsi mane kalbėtis ten. O tu žinojai kas? O aš nežinojau kas ten, aš nežinojau kas padarė, aš nežinojau kad padarė, man, aš nieko visiškai nežinojau ir man tok, tai aš pamanau vienas blogiausių per gyvenimą, kurias esu patyręs. Nes kur tikrai, su, blėt, visi tie prengai, dabar supratai. Nu, sako, ką tu skambučius atjungi ir aš taip, ne, taip, ir kiekvienam nori sakyti, kad ne, aš neatjungiu. O bet kaip ir debiliškai, taip pat, nes tada atrodo, kad tikrai tu atjungi, jeigu čia atėjo karačio. Ir svarbiausia, po to, kai jau sužinojau, kas taip pat, tai vienas net iš tų bičių, kurie buvo atjungę prie pirmą, sako, sen, nu ko, atjungiai skambučius visą. Kuris pats žino, kad atjungi. Kuris pats žino, kad atjungi. Ten, kad tiesiog keturiesi, va, kuriukai atjungi, nu, iš paralelės, taip pat, bet net, taip, net nežbuvau žinojęs apie tą prenką. Ir papuolė, ir po to tiesiog irgi jokinga, kad prisidavė vienas, nes jį prigazino ten kažkas ir jisai norėjo į karo akademiją stoti, taip pat nenorėjo, kad būtų bėdų, taip, žinai, taip, bet po to nestojo. Ir buvo bėdų jau. Buvo, išmetė iš šūlės. Kaip 12 klasėje, taip, kai lygo, mažiau, nei, keli mėnesiai iki egzaminų išmetė iš šūlės. Už šitą dalyką? Jo, už šitą, bet man tai... O tai jis ten sudegino kolonkės? Taip, kolonkės, taip, perdegė, kurios buvo. Žiauru, blen, kasakas buvo nemažas. Nu, bet gerai čia toks finansinis klausimas, bet nu, ar vaikų. Jau, kur atperkė ir gainių toliau šūlę, ką žinau. Bet ten priėmė, išmėtė, bet labai gerai, kad priėmė Antakalnio gimnaziją. Pas mus irgi buvo istorija, kad kažkas dienyną buvo sudeginęs. Ten vos, blet, ne iki policijos, nu, ten vos ne iki teisminių ten tyrimų kažkokių ir taip toliau, taip, nes ten ne, nu, kaip dokumentus naikinimas, tai ten irgi labai prisidirbo kažkas, kad dienyną sudegino. Pas mus būdavo ten tokių fruktų, tai dacho šūliai, taip, mes turėjom vieną čiuvelį auksinių vadindo, čiuvas seniai penktoj klasėje, recidivistas iš karto jau, nu recidivistas, absoliutus, taip, mes aštuntokai, jisai penktoj, šeštoj klasėje, toks stambus, mes jį auksinių vadindom, nes toks bronzinės spalvos buvo. Ką čia geriausia kličkai yra? Auksinis, nes bronzinis buvo. Ir visą laiką rūkydom Marlboro auksinį, tipo. Jo, tai sujungiam, tipo, kad auksinis. Jam tiesiog draugelis kaip hitų spalvos. Turkiškas toks buvo. Ir jisai, tipo, tiesiog būdo penktokas toks tik bibidėjas, kad jisai foje cigarą prisidegdavo, cigariuką tiesiog užsidegdavo, ten prieido klasiokiai. Jo, recidivistas visiškas, tipo, sėdi klasiokiai, pavyzdžiui, mokos, prieina prie jos tokio. Pisa, choriokai jausi tiesiog ir žvengė, tipo. Ir nieks jo nieko negalėjo padaryti, buvo, kol ten jau po to iškraštus mokyvas. Tai jis didelis? Stambus, jis atrodė penktoj klasėje, karočiu, kaip devintokas, tipo, mokslas buvo, tipo, jo. Jo. Aš įsivaizduoju, panašų mokyklai turėjau irgi va tokį. Bet jis ten toks, kur nu, atrodo žmogus tiesiog visiškai nebės, nu, tipo, tiesiog jau, nu, jau mykalėjimą tiesiai. Gerokia. Nu, jo visas mindsetas yra kokia greičiau kalėjimą nukeliau, tipo. Ir esmė tame, dar buvo vienas, kročio, šudaburnis, tipo. Šudaburnį vadinu. Rankas buvo šūdais išsitepęs. Ne, iš burnos pridėtų šūdais. Simplas, jis šudaburnis. Vyčkas. Jo, ir žobičius, jo, tai iš vis buvo situacija, kad jisai, tipo, bičias, sirgo kraujo vėžių. Išsigydė kraujo vėžių. Jo, mokyklai. Jo, jis kokio penktoj šitoj klasės sirgo kraujo vėžių. Išsigydė kraujo vėžių. Gavo antrą šansą gyvenime. Bet kad mokyklai tokios problemos. Nu, tai ne mokyklos problemos. Aš sakau, kad sako, čia mokykla. Penktoj šeštoj klasės žmogus jau tokios išgyvenęs dalykas. Jo, ir jis išgyveno, gavo antrą šansą gyvenime ir pasirinko būti absoliučiai toliau morozų. Tipo, jis nebuvo morozas, tapo, buvo to morozų. Pradėjo irgi tiesiog prie šūlės durų, grinai cigarus rūkyti, mėtyti, tipo, į šūlės šiukšliadėžę prie durų, taip toliau. Viskas nesąmonės reikia neįti pamokas, ten gert šūliai, tipo, kur mes žiūrim, jeigu sėkti to antro šansą gyvenime gavai ir tu belė ką išdarinėjai. Ir tipo, galų galės sužinau, kai baigiau ten 9 ar 10 klasių, kad su draugeliu rajone bomžus spardė iki mirties ir sėdo į kalėjimą.
Tipo, nu čia liūdna istorija, bet tipo... Aš irgi turiu panašią istoriją. Kaimą, aš kažkada kaimą buvau, nežinau, pasakau, nepasakau, nu bet žodžiu, buvo bičelis, kuris irgi ten mane pasigaudo, nu jis toks kaimo bernas būdo, kur pasigaudo mane. Ir tipo, pasigaudavo ten, jis tipo, su kojom, tipo, ant rankų mane pasiguldydavo ten, su vandenimu apipildavo ten dar kažką, nu, pizdavodavosi iš manęs. Bet tave buvo išsirinkęs, manai? Jo, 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 ten tipo, tam kaime, ten aš ir brolis atvažiuodam, tai tipo, jam įdomu su miestiečiais ten tipo, kažką padurniuot, žinai, parodyt, kad jisai, jo, tipo, kietesnis už mumis, tipo, jo, kad jis čia vierchas. Mano brolis buvo vyresnis, tai jis ten mane patraukdavo, žinai, išgelbėdavo, tipo. Ir po to jisai dingo ten kažkur, nu, tipo, kažkur, tipo, išūlė, dar kažkur, nežinau, tipo, tiesiog jie nebebuvo kaime. Ir po to per visai kitą draugą suradau, kad tipo, iš tą pačią jis irgi kaimelė buvo tas mano draugelis, nu, tipo, tai išsiaiškinau, kad irgi, vat, bomžą užkapojo ir sėdi kalėjime. Nu, nesąmonė, bet čia žmonės reiškia, nu, yra jau likimėm parašyta, kad ten keliausia. Aš gal čia yra ir auklimo dalykai, traumos vaikystės, taip toliau, taip toliau. Manau, kad daug genetikos gal, ne? Nu, tikrai, aš manau, nu, kas jis būna užkoduota tiesiog, taip, žinai, ir... Nes būna iš labai skurdžių šeimų ir labai abusive aplinkų užaugę geri žmonės, tvarkingi ir pasiekia daug dalykų, žinai, o būna kiti su geriausiom sąlygom, tipo, žinai, nueina į dugną. Nu, čia kartais nepalyginsi, tipo, nesuprasi, tiesiog užkoduota likime žmogaus eiti ir to blogų keliu. Ne, čia nereikia sakyti genetika, ne genetika, čia kažkas čia sako, kaip likimas, tai, bet jisai, nu, nuo daug ko priklauso, bet čia tokia... Jo, daug yra faktų skirtingų, kas... Iš dalies, bet kokio atveju, gyvenimas kažkiek yra simuliacija, nesukrenta daug labai taip, skirtingų... aplinkybių, įvykių, visų, kurie gali labai pakeisti tavo gyvenimą, ja, kartais ir pavieniai, žinai. Keistas dalykas, suformuot tavo smegenis, visą požiūrį, kuris tau po to leis arba neleis įsitvirtinti visuomenį. Žinau, stebu, mes su Bendu buvom kai Ozė Marozotėliko, kad supratom, kad gyvenimas yra tikra simuliacija, tai kai mes atvarėm į Ozę Marozotėliko pirkt, ir mes tipo pasistatę mašiną ir lipam iš mašinos ir praeina vienas čiu, toks čiuvas tipo. Yeah. Ir Benas šokė replika, jį pasakė, bet jis jau buvo toli nuo įėjimo, nuėjęs, jis jau per parkingą į mašiną. Yeah. Ir mes danojam po... Link išėjimo. Jo, jau jis buvo išėjęs, jau jo, jis parkingą jau buvo. Ir mes tada tipo nuėjam į viršų, pavalgom pizzą, nusileidžiam atgal, padedam į mašiną pizzos dėžę, einam atgal į prekybos centrą ir vėl jį sutinkam išeinant iš prekybos centro jau, tipo, žinai, kur kokie... Nes, kad jis irgi kažką turėjo pamiršti. Jo, grįžti ir kokie šansai, kad mes beigdavai pačioj vietoj antrą kartą, kur veikiam skirtingus dalykus, valgiam pizzą, tai mes buvom dar kažką... Ir aš pastoju prigaunam. Jo, ir vėl prasilenkėm, nu toks tipo, kur... What are the fucking odds? Taip, pavojau, nesąmonė, kartais taip, nu, durnai atrodo. Ir aš pastoju prie galo, bet iš kitos pusės taip, net ir didžiausias atsitiktinumas irgi tai yra tai statistikas momentas. Jo, nes Benai buvau sakęs, tai kiek kartų taip neatsitinka žmonėms, tai taip pažadai. Ne, bet čia taip išdalinus, kiek... Bet iš esmės, kad tokie dalykai atsitinka ir kad tu nuolat juos pastebi, bet tik įrodo, kad... Nu, tai ir yra atsitiktinumas. Nes tikimybė, kad neatsitiks atsitiktinumas tau nei karto gyvenime ir kad vis laiko viskas bus tik taip, kaip turi būti, yra ir neįmanoma didelė. Realiai atsitiktinumai tik patvirtina. Nes mes su kiek žmonių šiaip prasilengėm ir nebepamatom, jau čia vieną kartą jis pamatėm per metus laiko, taip įvyko, taip tai pagalvaus, kiek kartų taip prasilengimai vyksta, tai čia normaliai. Bet šiaip, manau, kad čia vienintelis momentas, kurį reiktų akcentuoti, yra, kad reikia pagauti tokius momentus, reikia stebėti aplinką ir pasidžiaugti, aptarti. Tai buvo įvykis, mes padaryti iš to įvykius tokius, iš kurių susideda gyvenimas ir kurie pradžiugina, tai labai svarbu tą padaryti. Jo, ja, šiaip įdomi. Gerai, tas bičelis irgi jaučiu nustebo. Nu, tipo, jeigu jis... savo reikalai susitėmės buvo, aš nežinau, jūs mes pažinojau, nes mes kažkaip būtent jie atkreipėm dėmesį, žinai, mes nebūčiau pamilyti. Arba mes gal iš mašinos tik lipam, jis gal nebuvo pastebėjęs. Ne, manau, kad jis nes glemo galėjo pasidarovinti jau vis tiek, jau antrą kartą pasilinkėm. Aš dabar į darbą einu ir irgi dabar... Tipo, anksčiau, kai važiuodavau su truliku, visą laiką važiuoju ir visą laiką tos pačius žmonės matau. Na, tipo, irgi beveik tokie, kur jau galiu sveikinti, žinai. Dabar nebesivažinėjau, einu pešiom į darbą. Tu irgi pastoji, prasilenki su vienu bičeliu ir toks jau dabar buvo trečią dieną iš eilės, kai prasilenki su juo, nu, žinai, toj pačioj vietoj, nes aš to pačiu metu išeinu ir jisai, nu, tipo, tai irgi toksai jau galvoju, kažkada reikės atkreipti dėmesį, žinai, kad mes čia prasilenkinėjom. Jau bent galo paliksėk, jau adresi. Aš vėl dabar pamačiau čia netyčia išmetę notifikationą, siunčia žmonės, kad Markas ir Benas vardai top, žinai, kad... Jo. Čia jokingas toks momentas. Neapleidžiam apšie laiko, jau šiais 23, nes mes jau prikolinom apie 2-2 metus, tipo, kad taip yra... Ten buvo kelių, 3 gal šilės metų, man ros, šitie ir dabar 2-3 metai, 9 mėnesiai praėjo, vis dar Markas staying strong, standing strong laiko. 216 Markas, taip pat 190. Aš tą prasme, man kartais būna, aš jeigu po kokios tu sofkas, ryte įdino mano draugo, man vaidenas, taip, Markai! Berniukas prabėgo, aš susėčiau. Man su dabar su Benai, oi, pastebėjau jau kiek kartų, kai vaikai Benai.
Bet aš tiesiog... Bet toks įganėnis senas, lietuviškas vardas daug figuruoja, žinai. Žinok, nelabai, nėra. Nu, yra, aš pažįstu savo amžiaus, kažkiek jo, tikrai, bet, ne, bet dabar jaučiasi. Ai, nors jau, kokį 30 mečio, Beno sungus tik. Mažiau, yra daugiau jaunesnių, jo, jo. Kaip keisti, nes toks paprastas ganėtinis vardas. Nu, čia toks, nuo tri, vat, na, Beno amžiaus jaučiu ir prasidėjo tas, tas vardas toksai, nu, tra metų. Nu, ja, nuo 93 kokių ir pasakyti. Šiaip patinka man mano vardas, gerai skamba jisai. Jo, geras, trumpas, įsimenantis. Labai paprastas. Bet ir... Markas laiko, blem, įdomu, kiek metų bus pirmo vietu. Markas tai amerikanskas, bet ir Benas amerikanskas. Benas irgi amerikanskas. Ja, amerikanskas be buvo amerikanskai, tipo, bet tau toks žydiškas. bet būtent mano, grinai, tipo, ne? Būtent mano. Ne, tavo Markas, tipo, žydiškas. Kitu, kiti Markai kaip Markai, bet... tu man toks, nežinau. Nesinčia jiems vaikų fotkių ir sako... Ne, man yra vieną kartą tik buvo, kad mane kažkaip panas torių užtagino, ten kažkokia mamytė, tipo, žinai... Ai, kur klausia, esu pasakai. Jo, ir jos klausia, koks, tipo, kas pas... Aš šitą vasą, dabar iš įpračio. Kas pastumėjo pavadinti savo vaiką Marku? Ai, tokį komiką pamačiau, visai patiko vardas, tai vat, ir užtagino mane, sako, šitas savo komikas patiko visai, tai pavadinau, tipo... Iš toks, blia, įmės man 2 eurų dabar, na. Tai papasakai, kaip seksam vaikui dabar pažįtokio. Gal galiu vaiką pažįtokio. Šiaip tėvų vis pėjai rinkitės vardą labai atsakingai, nes aš kiek Marku pažįstu visi velniai. Visi velniai, žinokai, tikrai. Mano, aš... Ir realiai, kai skaičiausiai jau buvau ir gal sakęs, kad aš visą gyvenimą Klaipėdai buvo gal keli markai ir aš visą laiką turėjau klasioką marką, kur visoji šūliai du markai ir visai būdavo mano klasiokas, visą laiką, taip, tai ir visi velniai. Brežtikė. Visi prisidirbdavo, visi kažkokios varkės nesąmonės. Man visi atvirkščiai, taip, aš visus, daro, taip, visus pažįstu, ben, kiek žinau, ben, visi labai labai normal. Tai va, su kuringės vardas atsakyti. Yeah. Bandom aplenkti, kad būtų daugiau. Čia įrodymas, realiai, Benas turėtų būti pirmoje vietoje, kad nori, kad žmogus normalus užaugtų. Tu žaukėt aš tikiuos, kad būsiu pirmoje vietoje. Ne, gal kokią kampaniją darom? Ne, mes sakėm, kad Dovido. Benas 224, ne. Mes sakėm, kad Dovido trūksta. Ajo, Dovido, trečią vietą pakelas. Mes norim, kad tu būtum bent jau top 3. Bent jau top 3, tai nežinau. O Matas buvo dešimtukė? Buvo. Bet buvo, ne? Jo, matas mūsų irgi naujausias šeimos narys, hiparikų šeimos. Ble, bet šiaip pagalvojus dabar, kai nuskuto barsas panašus į man yra, biški. Į tave? Jo. Jo, nu gal, jo. Tipo, antakiai tokie tamsesni, bet įsvietame, kad vakar priejo kėdainis ir prisako, tu Marko broli? Markas tiesiog pasėmė matą, kad taip, nes užpiso, kad aš tėvukas jo. Jis tiesiog... Mes su šeimo kūrėm šeneliai. Aš jau senelis tampau. Ne, tai čia tau du sūnus jūs esam seneliai. Ne, aš jau... Aš jau ir benukas rimtai, iš lovos nepakyla, nieko to iš... Aš jau senelis, aš jau užpiso, jau neleidžiu konsolių. Radikaliai visai dėvo jau. Opa, Modena, tai sakau, jį visą dovi trečią, matą ketvirtą ir valdom, na, kai Lietuvą ir valdom Lietuvą, taip, kaip valdyti Lietuvą. Prezidentas nedaug gali turi. Ja, visi pamirškit visus kodus, na, šiol dabar yra, tiesiog vaikus vadinkit, Dovidais ir Matais. Gerai, kitas dalykas, mes bendai tavo paprašė tokį dalyką, parodyti savo fotkių paauglystės, nes mes padarėm su Viktoru, rodėm savo fotkės ir žmonės, keli po komentarų, būtų įdomu Beno pamatyti. Ir Benas šiaip turėjo kingų fotkių, bet Benas iš paauglystės sunkiau rado, nes blės, sėk senas žmogus. Nebuvo fotkių tik daug, jo, paauglystės. Aš atrasiu ir kitų, aš dabar sako greitai tą turėjau padaryti. Jo, tai, aš mačiau, kad tu įmetai savo teptuko etapą, bet aš šiaip irgi turėjau, žinok, tą teptuko etapą. Šitą herkatą, jo, kažkai su ananasu turiu nusipotkinę. Nuo kurios pradedam, Bence? Taigi, iš įlės jaučiu. Davai. O. Čia tokia randaminė, bet... Oi, didulinė kučia. Čia gal molėtose kokias... Ble, čia buvo tie eretrikos laikai buvo. Vis to fil... Ble, dabar... Jo, čia... Dabar... Retrika, aš dėl šitą dėl retrikos ir paėmėm. Bet tu čia man iš vis kitas žmogus, negu dabar yra. Čia atrodo, tiek pasikeitęs, taip, čia atrodo, kad tu viškai... Aš šiaip jokiu ten su tą barzdą ir pasikeičiau gana, iš tikrųjų. Ir nu, kai pradėjo vyriškėti. Kaip asmenybė. Gerai, kokie čia laikai buvo, mes sakėm... Asmenybės barzdą pasikeičiau. Mes sakėm, karočia, kad taip, tu turėsi pasakyti, vat, forodai fotkirs, kai koks čia buvo gyvenimo etapas. Ką dirbai, ką veikiai, kokias stumyklą vyko? Čia studijų pradžia man ros buvo, tai nedirbdavau. Ką aš veikdavau ten. Selfiukus su retrika pizdavai visur. Jo, kažkuo dar nemažai žaisdavau, kortom žaisdavau. O tai kokia čia istorija, kaip molėtas atsidūrė? O čia jau ir netau. O kur keli šitą fotkį? Facebook'ą keli tiesiog? Nežinau. Kokia auditorija iš buvo skirta šitą fotkį? Paėmėjau. Facebook'e, aš tą radau Facebook'e, tai buvo Facebook'e.
Tiesiog, ir jau čia, no caption, tai patokia, sakai, šamai. Bet tokį keistą kamą selfie pasirinkai, toks, taip, to gal, toks... Labai keistą fatką, aš žiūrėjau, yeah. kad vlogą darytum. Ir nieko negaliu pakomentuoti, neprisimenu aš ką, tada aš dariau. Gerai, bet kažkur, man rodos, kad važiavau kažkur žaist kašę, nes pagal tai kaip apsirengęs. Pre-game selfie toks, ne? Jo, jo, kažkur gal atvariau į kažkokį kitą miestelį. Aš dabar laimėsiu varžybą. Ja, gal, bet šiaip galime, neturiu daug ką pamatyti. Gerai, nu kitą. Taip, čia aš štanginės. Čia aš sėdėdavau, taip, štai va, tokia štanginė, tokia ruselis būdo, rusiukas, taip, visą. Jums, eik, tu kaip šoniukas, viską. Ką čia, darai bitą? Jo, bitską. Bet čia gerų blynų užmetęs. Aš bitską žiūrėjau daug darydavau. Taip, jo, su dideliu. Man bitką būdo labai svarbu, bitskas. Svarbiausias. Ir su ko daugiau bitską daryti. O kur žinojai, kad bitskis svoris mažiausiai svarbus iš tikrųjų yra? Nu, svarbu, tai įsiklingai repsus daryti. To nežinodavai, taip, bet tiesiog norėdavai ko daugiau pakelti. Nelabai, aš niekada nesparinau tam, kaip atrodys, kur žaugs didelis romo, ar ne, man sėk daug pakelti svorio. Man, kad būtų didelės porcijos, bet tikras lietuvių, žinai, visko dar, daug. Dar būdavai, bet matai, taip, aš esu ten ir mokykloj dar, taip, tai aš didelis buvau, taip, aš iš esmės. Bet tai čia pečiai, grūdakas, bajavas, eina. Jo, jo, tai taip, dar va kašiukas, bet čia, pradėjau tą štangą eiti, tai mažiau kašiuką pradėjau žaisti ir po to pradėjau, kad medėjau, taip, sunku žaisti kašį ir toks... Nežinau, medinis labai kampotas, bet visas vietukas seni kėdukai nudrošti, tipo rybo, kažkokie treningiukai. Ir rendam tokie, tikrai. Taip nebūdo taip, bet sakys, pavyzdžiui, kėdys kaip kašė arba salinys, kur norėdus ko labiau sudrošti. Tipo, kur atrodo jau apsitrynė ir noris dar labiau nutrynė, bet toks jau, kad atrodo, kad nori, kad pizda būtų sunaikinti. Man rodos, šitam etape aš kai dar buvau, kai aš labai pradėjau save grūdinti. Bet grūdinti, tai, pavyzdžiui, sportuot, žais kašė su dviem mėgstiniais. Ir va, karštą vasaros dieną, taip pat, ten tiek, taip, kažkito pačiu mesdavai svorį, bet išprakituodavai, realiai tiesiog vandenys ant to svorio nenumesdavai. Ir kad labai, karštį lengviau pernešti būtų. Jo, labai, taip, grūdinojai sakė, kad karštį, kad nuovargė, taip, kad varai, taip, toliau okay. sportuoja. Čia šiaip nesąmonė, jau čia dabar normalus ant treneriai, kur normaliai turės paklausytų, tai čia būštas skambėtų, bet tuo metu kažkaip nežinau, gal nebuvo labai naudinga, labai sveika, labai sveikatai ir šiaip viskam, bet charakteriui gal tokiam, žinai, kad tos per karštį sportuoja, taip, nesiskundi, taip, darai, tai manau, kad padėjo, žinai, po to ir šalti, taip, ten maudinės tos visos irgi atsirado per šitos dalykus. Bet šiaip jokinga, kad šitoj, čia nesimato, aišku, tos kačialgos tokios mažos, ten sunešta, ten iš tenų blynų sovietskų, ten kas ką turėjo, mokiniai, pamanu, irgi nešdavo, ir ką turėdavo, nenaudodavo namie. Ten, bet tėvas atsibūnų ryte hantelių, nebėra, suėjo balą! Bet grinai tokiu principu, ten tą taip pasalytę, radytę būdavo, tai aš ten eidau, nes ten būdavo vienintelė vieta, kur mes, ne, nu, ne tai, kad mes, bet visų, taip, nerasdavo socialinę, taip, pedagogiją, taip, kuri, taip, tai, kuri... Kur čia bijo, eitų į tenais, blėdė. Aš, taip, pavyzdžiui, aš neidau į pamokas, nes nenorėdau, galvodavau, nes bitskę reik daryti. Dabar reiks ten klausyti, taip, žinai, kažką, ir, o šulį aš esu, taip, ir aš nenoriu niekur eiti šulės, nes aš dar noriu ten penktą, šeštą istoriją nuėti, žinai. Ten į lietuvių varį nueisiu taip, ir panašiai, ir aš tiesiog eidau į salę, taip, aš eidau ten pasilėdau ir sportuodavau ir nu studentadus, bet šis 11-12 klasė, kai aš vat kai ir tu pasakoji istorijas, kad ten susitarimai, kad išvestų ketvirtus, man realiai 11-12 klasė man jau atrodė kaip studijos. Man čia buvo įžanga į studijas, nes aš jau pradėjau atsirinkinėti, ką aš noriu, ko aš nenoriu, ką aš stengsiuos, kur aš nesistengsiu, bet vis tiek tas pamokas reikdavo eiti, o aš nenorėdavau, tai aš slėpdavau salę. Ir ten sportuodom, normaliai. Ir kad ne po balkonų, kur solus bambalių ir cigariuką. Jau geriau taip, tikrai. Gerai, kitai jau. Ne, dabar bus jokingi, ne, dar ne šitą. O, šitą geriausią, šizuomink biškį. Čia geroji farmyti, ble. Bet čia yra senė, čia yra, tik ir varydavai ten į miškelius, dešrelių kept, alučio, sidriuko. Gera pachotkė, medės, viską, galvytis, kusta. Ja, kur čia antakalnė tuose miškeliuose? Jo, čia Saulėtikį, realiai čia yra, kur Saulėtikį praėjus tuos barakus, gilendant giliau, einant link koledž pabo, bet einant pro barakus, žinai, pro pusę. Aš kitokias faikės matau dar blogiau, jaučiuos dėl to teptuko etapo stavonarą. Ten aš tikrai turėjau teptuko etapą gailą, aš neįdėjau, bet da, paliksim kitam podcastui, aš parodysiu savo teptuko etapą. Davai, reikia, davai, privelai parodotrim išlyginti. Šiandien čia bukūros, stalinos, blėt. Biškai prastai jaučiuos, galėjau net nesiūlyti šitą segmentą. Nes man numetė, taip, fatkė tą savo teptuko ir aš sakau, bet mes kaip tokių nemėgdau, centrinių nemėgdau, bet ir aš turėjau, tai aš neapsimėsiu čia.
Man šitą fotkį patinka, bet kažkai ramybė alsuoja tokia tipo... Ir tokia jo visiška ramybė man čia atrodo viskas, bet čia, viskas vietose. Bet ramybė, ramybė, realiai mažiau rufingindavo tais laikais, iš tikrųjų kaip bebūtų keista, atrodo, kad nors vėlgi gal dabar tiesiog taip jau galva sudėlioja prisiminimus. Nežinau, kaip iš tikrųjų buvo overthinkinau visur. Bet tie patys kedukai. Nuotraukas skiriasi jau gal pusę metų daryta. Taip, bet tie patys rybo kedukai visur, žiūrėk. Štanginiai sportuoja, miškelis su draugeliais varai. Treningai, čia nėra šortai, seniai, čia traituoti treningai. Aš taip atsiraitodavau tiesiog treningus, kaip būdavo haštą. Čia toks kažkas piečia ruduo ar pavasarį? Ir vakarė užsiraitodavau atgal, nes o čia ruduo pavasarį? Čia toks pavasarį, sakyčiau. Man, nes labiausiai tokius vat lysdavo į pavasarį, kažkaip kai jau tik atšildavo, palėdavo. Matai, čia dar viskas toks prišiukštinas, numėtina, man ros nutirpę, žinai, yra sniegai, taip pat ta bonkė. To gal pakokio naujako, bet čia tai jau tik spėlioja, neprisimenu. Nors palainai būdo, o ne, žiūrėk, atzuminkia, mano jau rosų data buvo. Jo, žiūrėk, yra data, 5.20. Ir dar net laikas, dar vienas. 2.11 metai. Ja, 2.11 metai. Net, bet šiaip jo, vapšie vaikas dar buvo, blėt, kiek man buvo? 4 metais jau nesimt. 14 metų buvo. 14, ja. Nors ne, jau dar, jau prasidėjo. Jau, tai jau su tokio amžiaus būtume susidavai. Ne, būtume susikalbėję jau. Yeah. Jau daug maž taip, būtume susikalbėję. Ne, turėjau tokių draugų vyresnių jau. Ne tokių marozų, man tokių skeitrį pas labiau buvo, bet... Nebūdavau čia, žinok, baisus marozas. Tiesiog tokį steliuką pagavęs buvo. Nu, ar ne, visi... O tai čia tai su fotiku fotkinu, reiškia? Jau, žinok, neprisimu. Tik yra timestampas. Bet kažko, kažkaip, taip, kad, nu, ten... O tu čia prašyk, kad ten nufotkintų? Gali būti. Man pradėjau, kokia merga fotkinu. Jo, bet man ros, Kažkas bet pala, dviesi bus? Jo, jūs dviesi bus. Dabar tokios Discord'us čia pajūks. Atsieks toj, tos rugelis to parašys, na. Data laikas yra, viskas, na. Ir na, man tai rašė, kad ne blėlis su draugu, man. Blė, aš tą dieną pas senelius kaimį buvau, kur... Irgi randa fatką, kur su data. Nesmačiu tą fatką. Toks, blėt, jau salčių mygtukinį ragelį seno čiatus atsukęs, blėt, man reikia rašyti, kad namuose yra, nahai. Davai, žiūrim kitą. Davai. Čia senai buvo, ką čia tėvai. Kas čia prastruškės, nahai? Senai buvo, jėtingiausia buvo, kaip tėvas pamatė, o aš sakau, kai čia per geležinkelis. Aš čia per geležinkelis. Ble, čia yra rožo, kai tu žiūri, kad tavo draugelį miestę laiką be tavęs smagiai leidžia ir tu pamatai, pažiūrėk, grinai, tipo, bet žinai, ką aš... atrodo, kad tu įsižeidės, esi čia labai. Čia žinai, ką aš kopinau, Benzema. Karimo Benzema. Jo, jis tai tokį turėdavo ir man kažkaip patiko, aš paprašiau ten kirpėją. Ble, čia tavo labai įsižeidus rožo čia yra, tu atrodai kažkoks biškį toks... Kur nori apsimės, kad nesi skaudintas, bet tau žiauriai skauda. Žiauriai keista man pačiam atyti. Nori būti piktas, bet esi skaudintas. Jo, realija. Jo, tokiai ir bus, nespėjau maždaug. Tiesiog tavo kraška tik praėjo miestis kitų čiuvelių ir taip žiūri pro langą. Čilekė sėdi ir taip pro langą žiūri, na. Jo, nuliau už kosmą pasidaręs, gal, blė, toks gražas. Ir tavo žiūri, mėgs galiniausia panikė, kur sėdi kažkokią trojkę nudrožtą seną, na. Ar paspirtuko lipa. Gerai, kitai nu. Daug liko. Opa, bonus life, vėl normaliai. Ja, bet tu, blė, kažkaip tos selfiukus mėgdavai daryti, žiūrėjau. Čia atsivauginė, žinai, tos plaukus yra, buvo ananasas, kai šonus nuskusdavo ir man palikdavo maždaug taip, dar ilgesnius, taip, ir būdavo ananaso tikrai, taip, padarydavo. Taip. Bet, nes, gerai, o šiaip... Nes, būdavo tokia mada. Bet tu šiaip tos selfius mėgdavai daryti, aš matau, tau patiko kažkaip save fotkinti. Jo, gal, galima ir taip pasakyti. Nes 7% noriu pasakyti selfie. Yra. Aš tiesiog dabar ką radau greitai sumėti. Nes, nes teisi, ko džiaugs, geros nuotraukos yra, viskas gerai. Sen, aš turiu, bet jo, gal tais laikais, bet nelabai gal turėdavo, kažkaip nebūdavo tos mados, netgi dar taip fotografuotis, ypač, vat, kai aš ten rajone atrindavau, ten kuo mažiau fotografuoti, leisdavo visi visus. Yeah. Ten būdavo kažkas, ten dėl to retos fotkės gana yra iš tokios ir smagu jas ras, aš turiu ten, turiu, reiktų tik paieškoti, bet yra likusio. Davai, važiuojam. Davai, paskutinė. O paskutinė, tai jo, ten klasika, tai sakai, mečiau irgi selfie. Wow, kas buvo čia? Čia tai, tai kur pasakau, kad kai bandžiau iš galvos kaktą praskelti. Pasakau kitą istoriją.
Čia gal nebuvo? Gal, aš gal pas bazarę pasakau. Jo. Ir studiją. Ir studiją tikrai net, kad čia pasakau taip. Nu, čia buvo tokios... Mahalkės. Maštynės, tam 12 klasėj. Kvailas tokios durnos. Nieks per daug nenokintėjo, tai kažką nors susilaužiau. Net geri finičiai, kaip jūs daro. Ja, ir taip lūšto nosis ir po abiem, akim fanarė kaip panda. Ir gerai, kokia čia mamos ir tėvo reakcija buvo kokia? Blambas, aš ir tarėjau pasakojo, jakingai, tai ten mama labai pamenu panikavo, jau naktį ten pabūdo, kai aš grįžau sto nosį kraujojančią. O taip pat tėvas nesikėlė, tai tiesiog mėgojo ir pat tiesiog ryte atėjo į kambarį ir taip paėjo mano žaidą, taip pažiūrėjo, to lūžo važiavo. Ir taip, geriausias tėvas. Jo, šia tėvukas, Maksija. Važiavom. Blečiai pagalvojus keista tą sūnų auginti yra vis tiek, nu, tipo, kaip jaučiu. Dabar tu pats, kai esi daug praėjęs, tu to rajono tėm, ir tu jas vėl iš naujo matysi, aišku, kad bus visiškai kitokios jau, bet bus ir vis tiek tu muštynių. Ne, matai, tipo, tai tas regalimas situacijos. Matai žmonių ar tos archetipus irgi vėl grįžtant prie to, matai tos pačius, ten skiriasi aplinkybės, daug kas skiriasi kitai, bet labai panašu, kas juostelė tiesiog. Jo, čia, man rodos, tas skirtumas tarp kartų, mes labiau norim įsivaizduoti tam, kad pasijaustume patys geriau, žinai. Jo, archetypai lieka aplinkybės, keičias gal kažkokios tipo, bet žmogus tas pats jis buvo, tai... Jo, tie patys tėvukai dėdės, ten visi jie lygiai tą patį darydavo savo laikais, kai būdavo pacanai ir dabar nemėgsta labai tokių, kas natūralu, tiesiog neišvengiamai irgi yra. Gerulis. Bulvius toksai, bulvikis. Reka, bet kaip buvo lėvai, nes paskutinis kambutis gal buvo ir dar ten buvo tai, konsultacijos prieš egzus, tai kaip ir išūlė ateiti, tai kaip ir nebėra pamokų, bet konsultacijos yra šiuo toks konsultacijos, tai nu, suakinu, kai kėdžiu. Kažką. Suakiniai sėdėdami? Kartais jau sėdėdavo, bet labai jokingai, nes aš pirmoji klasėje, aš atėjau į pirmą rugsėjo, pirmą su fanaru ir žandai, tokiu, nes... Po karklės, ne? Ne, pirmoji klasėje, po karklės. Ai, pirmoji, pačia, taip, negimnazija, pirmoji klasėje, po karklės. Aš iš jumis visus daugiau jau moku, na, aš daugiau matęs. Sakai, mamas, taip, va, paskutinė vasarėlė po darželio, aš dabar sėdėjau. Vasara po Ten susimali su kažką. Kaip tas YouTube video, kur dancinkit. Ja, tą irgi pagalau. Vlebio, tas video yra apie, kaip tas vaikas juda. Jau, pažiūrim, tas video yra, kaip jis juda, seniai. Unikalus video, tikrai. Tu pasimė, jo. Vienas vėlbos mėgsimiausias, kad neto video. Mano irgi mėgsimiausias, tikrai. Vienareikšmiškai. Aš esu net klube būdamas, jungi šitą video žiūrėjęs, arba taip švagas kaip jis. Vis dar ne. Paik, gal čia yra 10 valandų lūpas, paik, gal normalės, tiesiog kur ten minutės. Ne, paik, pažiūrim. Ne, 10. Čia ir 10 valandų. Mes galim taip ir palikti. Ne, galbūt. Kaip jis juda, tarp mergaičių, pažiūrėk, vaikštą, žiūrėk, eit. Benca, karklį. Atvariau po darželę. Ne, tu jo, kaip jis gerai juda. Jis apšie valdo kambarį, visą energiją pas jį yra. Pas jį kišenės visą kambario energiją gyvena. Oi, op. Geikt. Ba, man blamai. Tu jokauji. Jis galėtų saugosis nuo stalo nuvaryt, žinai jau. Grinai, davai, jau, čia jau tau per daug čia, davai. Wow. Amin. Jo, gerai, tegul būna. Hipnotizuo, jo, tegul eina. Karočio. Tai ką aš pasakau, kad aš... Atėjot. Jo, tai prieš pirmąją klasę irgi atvariau, taip, rugsėjo pirmą su fanaru, taip, ir žandu ištynus, nes į vartus, taip, apisaus. Nesustabdžiau prieš vartus ir tiesiog... Fūlį ar namų vartus? Su dviračiu. Esmė, kad buvo, aš įsibėgėdavom su dviračiais, varydavom ten taip, vartai taip, ir įsibėgėdavom ir stabdydavai, nors spieždavai saulę. Mm. Bet pas mane buvo tas dviratis, kur atgal... Taip, ai, turi min, su turi pedalais atgal, kad, jo. Jo, atgal turi min, kad stabdyti. Ai, man patikdavo tie, nes jau driftin gali. Ir aš tai taip pirminės ir noriu tą atgal duot, bet padaviau į priekį ir babam, į vartus. Bet tikrai greitai, mes ten greitai važinėdavom. Ja. O tu turi dovi su dvirka kokį žiaurų kritimą? Aš irgi, vas labai panašu, tik pas mumis darželį būdavo, kad išeidom, jeigu paleidžia visus į lauką, tai kas pirmas nuvaro prie kažkokios karstyklės, ją užsiema, tai jisai kaip ir tipo vierchas yra, jisai gali pasirinkti su kas čia žaidžia ant tos karstyklės. Ja. Nu, žinai, tavo yra užduotis tik išleidus tave į lauką, žinai, nuvažiuoti prie geriausios karstyklės, tipo. Ir
Tipo, aš iškart sėdu ant dviračio irgi minu ir matau, kad draugelis mane vejasi baisiai ir tas, kur tipo, mes priešai esam, mes viens kitam neleisim, tipo, ant tos karstiklės žais. Ir minu iš pačių jėgų, tipo, ir irgi nestabdžiau. Ir ta karstiklė tokia buvo tokiais, ble, metaliniais kubais, tokiais, tipo, daug tokių metalinių kubų ir ten karstin jos. Tai aš tiesiai tą kubą taip pisausi, su smakru į tą, ble, metalą. Ir gal atsijungiau, tada praradau sąmonę, man atrodo, pirmą kartą gyvenime. Ble, bet pirmas karstiklė paėmiau karstiklę. Mano šita istorija, jinai yra juokinga, iš tikrųjų kažko, bet to pačiu nelabai... Tai nežinau, jūs nuspręsite ar jokis, ar tai, man, tu žinai tą bičiuką, kuris tau buvo, kai su skuteriais bendradarbiavai, daudavo skuterį, tai va tas bičiukas, jis irgi ten dirba su dviračiais, ten kalnų ir toliau, dabar turi ir savo apsus pasileidę ten, gal kažką pakalbėsim daugiau apie tai, bet, nu, nes tikrai rimtai išsiema dviračiais, bet jis, kadangi dirbo, va, ten turėjo prieigą prie šopų, žinai, kartais galima būdavo pasiimti ten tos teisinius prasivažiuoti ir mes pasiėmėm trysę. Jisai ir mes dviesės dar vieno draugeliu irgi rajonsku tokio iš Antakelio pasiėmėm. Bet šiandien buvo netai prisinai čia prieš kokius 2-3 metus. Ir mes prasiėmėm prasivažiuoti, nes sekmadieniukas, gražus oras, toks irgi pavasariukas, gan žvarbu vėsų, bet labai fainai tai pavažiavom, net per miestą praraidinom. Ir aš važiavau tada, kaip tai yra gatvė, jo gailos gal kur leidžiantis link, kur atsirėmė į maką. Jo gailos ir yra. Jo gailos gatvė ir ten galiu atvažiuoti nuo centro poliklinikos pro viršų. Ir aš nuo ten variau, taip gerai įsibėgėjau ir ten toks nuo gailos gatvės kalniukas, aš varau, ten taip pat aplinkiau visus, tai tuos tie liko už mane sėdu. Aš taip pat labai įsibėgėjęs greitai, tikrai vinioju ir nekeliu, nevažiuoju mane dalį, bet šalį gatvį varau ir toks tuščias miestas sekmadienis. Nesenai ten tas niegas nusirpęs man rodos buvo ir išlenda iš bromo. Nu, realiai, trys benamiai iš esmės, bet jie išlindo dar gerokai anksčiau ir viena buvo moteris. Ir jie išlindo taip anksčiau, aš juos mačiau, bet aš buvau tokioje situacijoje, kai aš jau tiesiog išvenginėjau iš tos pusės, ten stotelės, man rodos, nestovėjo stotelė, jo gailas. Ir iš kitos pusės jie įėjo ir ten buvo, aš neturėjau, nieko nebegalėjau daryti realiai, aš tiesiog... Jie trys atstovėjo, aš vieną iš tų... Aš nesirinkau, senė, aš tiesiog kur važiavau, ten aš važiavau. O aš važiavau vieną iš tų išėjus iš bromo su odekolonu dar rankose. Ir aš tiesiog, jis tokia kožytė, čiukais, aš jam į nugarą. Ir... Jisai Taip, va, atsisakinėjo. Jis atsisakinėjo, aš tiesiog važiavau ir neturėjau, ir tiesiog paleidau vailą, aš nušokau nuo dviračio. Ir jis gal pusantro metro, taip, 9-5 kilų. Mano, taip, aš nebespėjau, tiesiog aš bandžiau, taip, aš pristabdžiau, bet jau net realiai nepristabdžiau, aš jau maro stabdį, po to paspaudžiau, bet ten jau, tiesiog, neįmanoma nieko padaryti iš tikrųjų. Aš neturėjau tokių greičių važiuoti šalygat. Čia buvo mano klaida tikrai. Ir aš tiesiog, taip, į gal pusantro metro jis nuskrydo. Taip, tieškė su ta koža. Dar paslydo, net šalygat. Ir aš toks... Ir aš sakau, atsiprašau. Kažką, taip, galvoju, net nenori sakyti, atsiprašau. Čia jau per žiaurą, aš nežinau. Jis turėjo atsisūtų, reizu 100 eurų stuja. Aš nežinau, ką sakyti. Tad važiuojama draugelį, žiūri, nesupranta, kai jis vyksta. Aš ten su tais bomžais aiškinu. Ta moteris, ten mes reikiame, aš jau policija iškvies. Reikia, ten spjaudo. Irgi pripisus visai gatava, taip, aš galvoju, ką aš dabar su jais, aš nekeisiu, sakau, tas atsistojo, atrodo, taip, viskas jam gerai. Nu, važiavai. Pasižiūrėjau, tiesiog pasižiūrėjau, sakau, užtrašykit numerius, taip, nes ne man reikia, kad policiškai, sakau, užtrašykit numerius. Bet iš esmės, nu, ten, jo, ten buvo blaga istorija, net nelabai jokinga, bet labai jokinga vis tiek. Aš negaliu, nes jok, tikrai labai komiškai taip, viskas tai atrodo, kaip jis atsisukinėja, kaip jis skrenda. Iš tiesiog, tu šiandien iš bromiuko, ten kažkur šiltai gėrė. Ramus jo. Ramus jo, dar rytinis ten toks nebuvo, ten nebuvo vėlų, ten buvo pirma dienos pusė. Na, tokį toną uždavė dieną jam, lėt. Tada tokį bubim su dviračiu. Lėt, aš su dviračiu niekai nesu labiau nukritęs, bet aš esu su motorkė, kročia, man yra nupisius maršrutkė Klaipėdai. Tai taip, aš tiesiog prisidirbau kažką šūlį eilinį kartą ir mama man savaitę laiko neleido su motorkė važinėti niekur. Ir aš, tipo, užsibuvau kažką, tikiuos, kad prie namų darbų, bet
Jau čia prie namų darbų, nebuvau prisidirbęs, taip, jo, jo, tai jau bandžiau būti geras vaikas. Ir kažką per ilgai ten užsidėjau prie to kompo, dariau namų darbus ir vėlavau į Neptūno varžybas. O Neptūnas man buvo svarbiausia komanda ever ir yra šiaip svarbi, bet nu, aš negalėjau praleisti nei minutės varžybų. Aš turėjau, nuo krepšinį aš turiu pamatyti nuo pirmos atakos, ką aš. Man, jeigu vėluoju, man anxiety, aš pizdau, taip. Nu ir plėt, nu vėluoju, nespėsiu su autobusu, dar su panikė, susitaręs varinti, ką aš tik laukiu manęs prie arenos jau. Nu plėt, aš einu į kiemą, mama girdžiu, kad viršui ten vonioji kažką turiškės. Pizdu su motorke. Pasėjau motorke, nevedu iš kiemo, taip tyliai išsivežu, tipo, išvažiavau ant gatvės, zik užsivedžiau ir lekiu, tipo, nu kadangi vėluoju tą motorke, lupdavo 9, ten žinai, 7 kubų įdėtas, tipo, tas, blėt, grupė. Pisu ir tiesiog toksai mašinų sastas prie šviesoforo, bėlė kiek daug mašinų ir žalia užsidega, žinai, ir jos mašinų pabiškai pradėjo judėti. Ir aš kadangi parvažinėjau, aš galvoju, ai pocho, taip apsilenkiu, pro dešinės, taip progreitėjimu už juostą, taip jas visas apsilenkiu, grįžau vėl į tą juostą, toliau lėkiu ir prieš mane maršrutkė važiuoja. Ir bėlė kaip lėtai, taip, blėt ir jie greit aplinkas, ir blėt kaip dėlas pro dešinę, ko negalima daryti, lenk pro dešinę. Pro stotelį dar, aš įsikau į stotelį, gal pro stotelį prašoksiu tą maršrutkę sėdį. Ir aš tik be dugną pisu į tą stotelį įlendu ir maršrutkė, bam, poskį, išleidžiu žmogų kažkokį. Ir man visą kelią užkirto ir siog, tipo, buimina, ahui, tą motorikę, skrendu nuo tos motorikę. Į maršrutkę? Taip, tiesiai, tiesiog įsipisau, tipo, man užkirto kelią, viškai, tipo, bam, nuskridau į priekį ten su šalmu į bordiūrą, pisau, tipo. Iš taškų kelnes viso suplėštas, čia kelienį numaryti, ranką, visą iš taškyto, tipo. Šireliai pirt galiai. Jo, bet taip, man šalmas biškai netiskylės buvo čia, tipo, aš jau pašinu, tipo, šalyga, taip su galva, tipo. Sveik. Ir aš atsistoju, matė, dar dvi panos mano šūlės, stotelis stojo tokios ten pakrikusios, o man iš to adrenalino, aš vėluoju, Neptūno, žiūrėt, aš tą motorį pasikėliu, aš lipu toliau važiuoti. Man žmonės, škubrinas, kad tu debilas, pažiūrėk, kaip tu atrodai, ta motorkė irgi ten vairas, blėt, susuktas iš taškytas, pasižiūri, blė, jo, nelabai aš galiu kažkur važiuoti, žinai. Po to už tą motorkį visada važiuoja, atvarė policiją, pažiūrėjau, sakiau medikui, nes padaugiau, siogdrelį, nubrozinimai, tipo. Reik grįžt namo kažkaip, ir aš einu tą chatą, pastatau motorkį, einu namus, mamos stovi, žiūri mane, aš galėt su šalmu rankui, visas ištaškytas, ir mane žiūri. Aš tau sakiau, motorkis, neįmėti bilietą! Ir tiesiog, kur įpokui, vapšė, tipo, mato, kad gyvas veikas, žinai, kur, tiesiog moralo dar amirus. Eik pats ir valykis, nahu, ta žaizda dalbajobas, tipo, žinai. Sėdžiu vonios kambarytą, visus situaciją, valau silėtą žaizdą. Teisingai, visiškai. Tai čia turi pas tavo strop šūdas. Čia jau tikrai nebuvo įvertas gailišo. Ne, ne, aš pats supratau. Ta pradešinė lengva. Ir dar tu motorkį. Čia klaida buvo. Ir dar man yra buvo žiauri gėda. Būna klaipdai legendė kebabinė, kas iš klaipdos atsimins, kur koldūnai žiūriausiai prie terminalą būdo. Jo, net dabar užsėlis brunus įsigupė. Ir žodžiu, ten irgi ten daug žmonių hengindavo, daug jaunimo hengindavo. Ir aš tą motorkį pasiėmęs kažką ten gal vėgį kokią pakelį, žinai, galvoju. Pakelis tą vėgį, pavažinėsiu ten prie tos kolaukitų koldūnų savo. Ir visi mane žiūri, aš taip atsėdo ant galo, aš nesu motorkį, bū, iškeliu tą vienkę, važiuoju, per daug užsilinkiu, ir tą motorkį man atstojo taip, žinai, taip, ant galinį ratą taip stovi, o aš dugną užspaudęs, negaliu paleisti, ir bėgu, na, tą motorkį, tai per gatvę, tiek tiesiog taip bėgu, ir aš bėgu, ką tik turėjau būti šustriausias, parkingo bičios dabar esi, niekas, ir aš bėgu, ir man eina atleisti niekaip tiesiog, ir aš kokį kuro 100 metrų hujernus ir matau, kad aš nieko nepakeisiu. Aš turiu ją paleisti ir aš paleidu ten džiu į orą, nakui, kažkaip išsitaškę plasmasės, ten viskas, kuro visi žiūri mane. Man ar kas yra priekybos centro policininkas. Suka, nieko nepamirčiu, mane patau 2 kilometrus laiko visi blėdė. Einu per šulį, einu šulį ir visi tokie, Markai, ką? Per kūno kultūrą krosą bėgiojom irgi, Markai, tu taip bėg, sako. Blė, šita gražia gaida jaučiu ir uždaroma, ne? Jo, galiu, labai mes visus pasakėm. Jo, visiems padėkojom, ralleriui visą laiką dėkui, geriausias gėrimas pasaulio, aš nežinau, ar yra geresnis gėrimas. Nėra geresnio gėrimo. Jeigu būtų geresnis gėrimas, mes jį gertume. Mes jį reklamuotume, realiai. Mes jau. Tai tiesiog tik tiek, manau, viskas aišku, čia yra su ralleriu. Šiandien mano yra mango, būda šiaip labai gerai geras. Nu ir ką, ant uždarimo, Benai. Oi, bledrinė. Ai, skaniai, viso gero visiems.